tas ribų brėžimas, jisai gali būti sofistikuotas, jis gali būti rafinuotas, jis gali būti neužgaunantis kito žmogaus. Aš norėčiau apmokėti visą sąskaitą, bet nežinau tavo požiūrio, kaip tu geriau jaustumės. Ar kad aš sumokėčiau, ar kad per pusę, kaip geriau. Žmonės yra linkę galvoti, kad asistavimas, džentelmeniškumas yra etiketas, bet tai yra visiškai kultūrinis dalykas. Paslaptis. Ir sakoma, kad etiketas tai įgūdis, kurio galima išmokti. Ar mes šiais laikais turime etiketo pamokas ugdymo įstaigose ir kiek tai ugdoma iš vis visuomenės prasme? Kiek aš suprantu, tai etiketo pamokų nėra, nes nemažai mokyklų, nemažai ugdymo įstaigų rašo man, kad mes norėtume pamokų vaikam. Ir anksčiau, kiek žinau, būdavo kažkas tai tokio, bet dabar jau seniai išnykusi šita mada, kad mokyti vaikus mokyklose tokių dalykų. Ir netgi savo veikloje aš labai dažnai susiduriu su to, kad tėvai nori išmokyti savo vaikus, lyg kokia burtų lazdelė pamojus, kad Indre, išmokykit mano vaikus etiketą ir kad jie čia būtų staiga mandagus. Bet iš tikrųjų yra visai ne taip. Ir etiketas net vat ir kaip atsakai, toks lyg ir įgūdis, kurį verta ugdyti, bet tas įgūdis yra kaip su sportu galima palyginti. Kuo dažniau darai, tuo lengviau. Kuo daugiau taikai, kuo daugiau matai rezultatus, tuo norisi dar daugiau, dar gilyn lysti. Ir tada turint tos įgūdžius pasidaro gerokai lengviau gyventi. Ir vaikam viskas prasideda nuo tėvų. Nuo šaknų. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. Tai etiketas yra kaip bendravimo įrankis. Taip. Kurį įvaldžius tu gebi suvaldyti bet kokią situaciją. Tiek durų atsidaro. Ir nepasimesti. Taip. Ok. Tai ką tėvai turėtų svarbiausia žinoti apie etiketą, kad nesuklysti auklėjimo procese ir suteikti bent jau kažkokių tai pradinių žinių ir patys net galbūt pasitemti kažkur tai. Tai pirmiausia, turbūt pradėti nuo suvokimo, kad etiketas nėra rėmas, kad tą vaiką reikia bausti, jam neleisti kažko, jį drausminti, kad jeigu tu va ten nepasisveikinai, tai iškart per nagus. Visiškai netaip. Tai yra, kaip net dabar galvos, kokį čia apibūdinimą pasakyti, tai yra toks kaip įvedimas vaiko į išėjimą iš situacijų, bet ne pataikavimą žmonėm. Nes yra labai klaidinga manyti, kad etiketas tai yra pataikavimas, kad aš būsiu 100% visuomet mandagus, geras ir čia ir visi gali su manim daryti, ką nori. Beje, teisingai, etiketas lygų mandagumas, kažkaip pas visus taip, galvoja asociuojasi. Taip, bet lygiai tas pas dar vienas lygų yra ir ribos, asmeninės ribos. Ir čia vat ir dažnai žmonės paslysta, kad dabar iš vis yra tas toks kaip bumas koncentravimas į save, gyvenimo pagal save, savo ribų brėžimo, kad aš čia va, neleisiu, kad ten su manim kažkaip taip elgtųsi, bet visi pamiršta, kad tas ribų brėžimas, jisai gali būti sofistikuotas, jis gali būti rafinuotas, jis gali būti neužgaunantis kito žmogaus. Tai etiketas, kitaip sakant, yra pagarba kitam žmogui? Visiškai. Visiškai etiketas nėra apie mus pačius. Ir netgi etiketo sąvoka yra ta, kad kaip žmonės šalia mūsų jaučiasi. Yra apibūdinima šitas sakinys, kad ne kaip mes elgiamės, bet kaip kiti šalia mūsų jaučiasi. Tai čia gal tiktų tas elgis su kitais, taip kaip norėtum, kad elgtų su tavim. Yra literatūros klasiko pasakymas labai gražus, kuris verčiasi maždaug taip, kad geros manieros ir tas vat, rafinuotas elgesys yra ne tuomet, kaip tu sureaguoji, kai išpili padažą ant staltiesės, bet tuomet, kaip tu sureaguoji, kai kažkas kitas tą padaro. Mhm. Nemažai aš matęs tokių reelsų, kur vaikas kažką padaro ir būna dvi reakcijos, kurios žaloja vaiką ir kurios skatina vaiką, turbūt tobulėti ir nepykti ant to situaciją. Tai tėvo reakcija ir kai tėvas pradeda rėkti, tai žaloja, o kai tėvas sureaguoja, kad
dėja taip atsitiko, pasijokė, eina kartu ten sutvarkyti ir tada visai kitaip tas įvykis atrodo. Ir tada ką vaikas išmoksta, kad kai kas nors kitas suklysta, kai kam nors kitam nepasiseka, jis gal eis padėti jam, o ne juoksis ar sakys, va, kad tu suklydai ir čia jau viskas labai blogai. Taip, man atrodo, ar ne amerikiečių kažkoks dėstytojas buvo specialiai užrašęs ant lentos 2+2=5 ir visa klasė pradėjo juoktis. Ir būtent šitą pamoką ir išmokė, kad klysti žmogiškai ir visi gali suklysti ir nieko tai nėra baisaus. Kaip pasikeitė etiketas keičiantis kartoms? Nes man atrodo, kad dabar, vat, kaip ir tu sakei, jog na, tas pokytis tikrai vyko, nes jeigu tėvai prašo tavo pagalbos, ko tikėtina mūsų tėvai ir seneliai niekada neprašė to, nes daug dalykų buvo tiesiog iš kartos į kartą ėję ir na, tiesiog suprantami kaip norma. Kad gatvėj turi sveikintis su vyresniu, kreiptis jūs ir panašiai. Dabar vaikai kreipiasi ten tu, jūs iš vis nežino, kas yra per žodis, padėkoti irgi čia yra jau kaip dovana gauti. Tai kaip tas keitėsi ir kur tas pokytis įvyko? Aš mėgstu sakyti, kad etiketas evoliucionuoja kartu su mūsų gyvenimu, nes faktas, kad anksčiau etiketas kontroliavo Na, buvo gal artimesnis protokolai, nes etiketas yra tos geros manieros, o protokolas yra taisyklės jau griežtos, kaip tam tikroje situacijoje, kaip elgtis. Na, toks kaip, grubiai tariant, renginių organizavimo taisyklės, kaip susitikimo organizavimo taisyklės. Tai anksčiau etiketas buvo artimesnis dabartiniam protokolui, kad jeigu ateini, turi pasisveikinti būtent taip, ten jeigu rengiesi, tai taip ir ne kitaip, jeigu... bendrauji, tie dialogai, vat, visi jie irgi turėjo griežtesnės taisyklės ir aišku, mūsų gyvenimas pasikeitė. Ir aišku, kad tos taisyklės nebe tokios. Bet aš pati nešu tokią vėliavą ir prisijėmu savo misiją žmonėm papasakoti, kad etiketas nėra tai, apie ką jūs galvojat, kad jis yra. Nes visi galvoja, kad na ir bando man prieštarauti, kad kuo čia pasikeis mano gyvenimas, jeigu aš ten dabar šaukštelį į vieną pusę suksiu, o ne į kitą. Faktas, kad nepasikeis. Bet tai yra tos mažos taisyklės, kurios, na, kaip sakau, yra ta visuma tokia, nes šaukštelio sukimas ir šaukštelio kryptis turi paaiškinimą. Ir kai tą esmę supranti, tada tikrai atsidaro duris, prasideda įvairiausios naujos galimybės, gerėja santykiai, tiek asmeniniai, tiek profesiniai, nes atsiranda bendras suvokimas, tas įprotis, tas raumo užaugo. Kai nesvarbu kokia situacija, jautiesi ramiai ir žinai, ką daryti. Ir tas, būtent ta evoliucija, jinai prisitaiko prie mūsų dabartinio gyvenimo, nes dabar, tarkim, ir mūsų asmeninis gyvenimas labai pasikeitęs, mūsų drabužiai, mūsų valgymo, įpročiai mūsų restoranai, aišku, yra ir tų klasikinių, bet dauguma jau yra modernus, verslas visiškai kitoks negu buvo anksčiau, priemonės komunikacijos visiškai kitokios. Bet principas, pagrindas, tas pamatas, jis išlikęs tas pats, kad mes galime savo gyvenimą labai stipriai pagerinti, kai galvojame labiau apie kitus negu apie save ir kai komunikuojame, mes visą laiką save pastatome kaip į tokią rafinuotą, profesionalią, gražią asmenybę. Aišku, aš nesakau, kad čia reikia vaidinti tokį, jeigu toks nesi, bet jeigu norisi tokį būti, tai etiketas yra ta priemonė. O gali būt, kad etiketo elgesį, na, jam daro įtaką, pavyzdžiui, žmonių nuotaika. Na, kai tu esi geros nuotaikos, tu labiau linkęs sveikintis, šypsotis, paklausti, kaip sekasi, padėkoti. Tai gal bendra atmosfera šalyje, tavo aplinkoj, daro įtaką tam visam elgesiui? Aš sakyčiau, kaip tik atvirkščiai. Žinoma, kad gera nuotaika žmonės daro malonesnius ir labiau geranoriškus kitų atžvilgių. Bet išmanant etiketą tą ašį stuburą, pradedi matyti kituose žmonėse, kodėl jie taip elgiasi. Nes etiketas labai glaudžiai susietas yra su kūno kalba. Ir aš irgi labai dabar stipriai lendu gilyni šitą temą, nes man pačiai pasidarė tas labai įdomu. O ką turi menį su kūno kalba? Žmogaus kūno kalba yra jo pirmoji kalba. Mes žodžiais ištransliuojam tik trečdalį informacijos. Kūnų, balso tonų,
Ir balso, ir netgi kalbėjimo tempu mes pasakome daug daugiau, negu pasako mūsų žodžiai. Ir kai žinai, kaip skaityti tą žemėlapį visą žmogaus, galima pasakyti, ar žmogus kuklinasi, ar jaudinasi, ar pyksta, ar nusiteikęs agresyviai, ar jam neįdomu, ar jis kaip tik labai jaučia didelę simpatiją. Ir tuomet pagal tai, pritaikant savo įgūdžius, tos etiketo bendravimo, etiško bendravimo, prie žmogaus, prie bet kokio žmogaus galima prieiti. Tai išeina taip, kad pirmiausia tada reikia mokintis veidotyros arba kūno kalbos tų signalų ir tada pereiti prie etiketo, nes jeigu, kaip tu sakai, tu gali matyti, atrodo, mandagus žmogus, bet iš tikrųjų nežinai, kas slepiasi už viso to. Čia gera labai interpretacija, bet ne visai tai norėjau pasakyti. Šiaip tikrai gera interpretacija, nes čia toks gal kaip antras lygis jau yra matyti žmonės, permatyti ir nepaisant to, kad jie mandagiai elgiasi, išvelgti tos tikruosius kėslus. Bet čia kaip šnekėjom, kad gera nuotaika padeda etiškai elgtis, taip faktas, bet kai etiketas tampa įpročiu, iš tikrųjų įpročiu, tai tada nuotaika nebekaitalioja šitą. Mhm. Nes tu žinai, kad tu ateini, tu turi pasisveikinti, atsisveikinti, padėkoti, žmogaus paklausti, kaip jiems sekasi, tuo pačiu, kaip palikti gerą pirmą įspūdį. Visos tos taisyklės jos tampa įpročiu. Čia kaip kaip vairuojant. Iš pradžių, kai atsisėdė automobilį, labai daug galvoja. Neįmanoma, tai 20 dalykų vienu metu daryti. Tai su etiketu lygiai tas pats. Mhm. Kai sužinai, atrodo, tai kaip čia. Tai dabar aš vienu metu turiu galvoti ir apie savo kūną, ir apie savo kalbą, ir kaip ir kitą žmogų stebėti, ir dar tą, ir tą, ir tą. O po to, kai tai tampa įpročiu, tai tampa tiesiog dalimi gyvenimo. Mhm. Na taip, tu teisi, sutinku, nes yra daugelis dalykų, kur, tarkim, aš iš tėvų gavęs ir išmokęs, aš jau net negalvoju, kad taip reiktų elgtis ar taip daryti. Ir kas mane stebina, kad šiais laikais, jeigu nai į kokį pasimatymą ir ten duris atidarai, striukę paimė, tai merginos net galvoja, kad tu specialiai tai darai, nes ant tiek reta tai dabar, kad galvoja, kad nori pasimavyti, nors iš tikrųjų tai atrodo visą gyvenimą taip darai ir jau tai nėra kažkas tai tokio man asmeniškai, bet vėlgi keičiasi kartos ir turbūt kai kurie dalykai nublanksta. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Bet pereinant prie aktualių patarimų, dar turiu vieną tokį klausimą, kuris būtent ir nuves mus prie to. Keičiantis dabar vat pasauliui ir kai pasaulyje moteriška giminė tampa kur kas stipresnė, o vyriška, sakyčiau, net dažnu atveju tokia jautresnė. Ar etiketo normos keičiasi, daro įtaką bendravimui santykiuose ir kitose dalykuose, kai tas toksai, sakyčiau, polių pasikeitimas vyksta? Labai geras klausimas ir ačiū žinias. Retai, kada turi progą šitų klausimų pasisakyti viešai, ne uždarose ten seminaruose. Tai tas tarptautinis modernus etiketas, apie kurį aš ir kalbu, kurį aš ir mokiausi ir kuris dabar egzistuoja, jis nėra suskirstytas tarp lyčių, jis nėra vyrų etiketas, moterų etiketas, tos taisyklės visiškai nesiskiria. Ir žmonės yra linkę galvoti, kad asistavimas, džentelmeniškumas yra etiketas, bet tai yra visiškai kultūrinis dalykas. Mhm. Ne visos kultūros šitą turi. Ir ne visos kultūros šitą supranta. Ir jeigu skandinaviai moteriai nuimsi paltą ir atidarysi duris, tu jai parodysi, kad tu jai išeidė. O, netgi taip. Taip. Aš žinau, kad ir Japonijoje labai yra daug didelių skirtumų. Taip, taip. Ir tikrai ir regionai, ir šalis tam tikros turi tos kultūrinius skirtumus, kurie kaip tik tas pats elgesys gali būti super neetiškas. Gerai. Gar gali duoti kokius, nežinau, kelis pavyzdžius tokius, kurie tikrai būtų įdomus išgirsti ir vis tiek turbūt mūsų klausančių yra daug, kas keliauja.
ką galėtum išskirti, kas pas mus įprasta ir, na, atrodytų yra etiketas, o tenai būtų jau įžeidimas. Na, taip, išgirdome apie Skandinaviją. Vyru, moterų, tai Skandinavai turi tokią didžiausią gal skirtumą ir artimiausią kultūrą, nes mes kaip ir ta kultūra mums nėra tolima, jų gyvenimo būdas, jų ten stilius, viskas kaip ir panašu. Bet lyčių lygybė pas juos labai seniai yra, na kaip čia, vystoma. Ir tai yra labai didelis jų gyvenimo procentas. Ir būtent, kaip mes galvojom, kad Lietuvoje tas asistavimo džentelmeniškumas jis vis dar gyvas. Ir tai yra gražus dalykas. Atidaryti duris, nuimti paltą, patraukti kėdę, Tai yra, atsisėsti ant ramp, po to, kai taip, atsisėda mergina. Ir visi va tie patys dalykai pritaikyti ne toje aplinkoje, jie žiais žmogų. Mhm. Arba liks, gali būti, kad nieks nesupras, kodėl šitaip elgiesi. Ar šitą man tu nori pasakyti. Ok, važiuojant į Skandinaviją būti reikia grubesniam. Na, ta pati Amerika, ten irgi gal tokių drastiškų, gal džentelmeniškumo, ten tų skirtumų nėra, bet irgi ten daugiau lygybės, ten daugiau tokios laisvės ir etiketas, tarkim. Labai didelis skirtumai yra britų etiketo ir amerikiečių etiketo, kur britai yra, nors jie nėra pradininkai etiketo, prancūzai yra etiketo pradininkai, bet britai pasiėmė tą etiketo vėliavą kaip, na, tokia kaip pasididžiavimą savo, nes ir karališką šeimą turi ir ten daugiau tų taisyklių visokių. O amerikiečiai pasiėmė tokį labiau kaip iš popsiškos pusės etiketą, bet irgi nemažai turi tokių skirtumų. Ir, tarkim, stalo etiketas labai skiriasi Amerikoje ir Lietuvoje, nes amerikiečiai, pavyzdžiui, nelaiko to nemandagių elgesių, kai valgymas pasidedi peilį, perimi šakutę į dominuojančią ranką. Ir tuomet valgai. Kai susipjausti, kaip tarkim britai sako, nes maistą susipjaustyti iš karto yra tik vaikam skirtas dalykas, jie visuomet valgo su peiliu ir šakuteriu, nepaleidžia iš rankų iki pat pabaigos, na, tarkim, pertraukos pozicijoje tai pasideda, bet šiaip valgo peiliu ir šakuteriu ir pjausto po vieną kąsnį. Amerikoje yra visiškai ok susipjaustyti, pasidėti peilį ir valgyti su šakute, nes tai yra kultūrinis dalykas. Turbūt ten yra ok ir su šakute pasipjaustyti, net be peilio. Man vienas įstrigęs momentas iš Amerikos yra tas, jog tenai parduotuvėse žmonės yra labai mandagus. Ką aš turiu omeny, tai įsivaizduokim situaciją Lietuvoje, tu stovi, žiūri į lentyną ir skaitai kainas. Taip. Ir žmonės praeidami pro tave, jie niekada neatsiprašys, kad užstojo tau vaizdą ir sutrukdė tau skaityti kainas. Tai čia normalus, su vežimėliu pravažiuos, dar tipo durniau pasitrauk, ko čia užstoji man, aš tu matai nepralendu. Tuo tarpu Amerikoje, jeigu žmogus tau net tiesiog žiūrint į lentyną praeis, jis visai kad atsiprašys, nes jisai užstojo tau vaizdą ir sutrukdė. Ir tenai visai kad eina, excuse me, atsiprašau, netgi prieš praeinant pasakys excuse me ir praeis. Tai va tokių visokių yra skirtumų, kur atrodo nėra labai didelis tas toks darbas pasakyti atsiprašau ir praeiti, bet jis tikrai kažkaip tai, na, viduj tai pakelia nuotaiką, kad žmonės mandagus, faini, tas pats, kai gatvėje eini ir pasisveikina, tiesiog nepažįstami žmonės. Ir atrodytų apsimestinis dalykas, ane? Mums taip atrodo, nes pas mus taip nieks nedaro, o pas juos tai yra įprasta. Jie taip nuo gimimo daro ir jie net apie tai negalvoja, kad jie čia bando įtikti ar kažką tai kitaip daryti, jie tiesiog tai daro, nes tai yra norma. Taip. Visiškai taip ir ne tik Amerika, vakarų Europa lygiai tai tas pats, kaip aš sakau, aš niekada nesuprasiu Lietuvoje stumdymosi. Atrodo, kur jūs visi lekiat? Nes tas stumdymasis, daužymasis, brukimasis, ten tarkim teatre nesibaigė spektaklis, jau visi lekia, kad tik pirmam iš rūbinės pasimpalta ir kad tik greičiau iš ten išėjai. Nes atrodo, ar ten eilės oro uoste prie lėktuvo tas stumdymais. Atrodo, kas jums? Taigi visi tilpsite tą lėktuvą. Taip, manau, Japonijoje šitas dalykas labai ypatingai sutvarkytas, nes ten taip stipriai visi vadovaujasi tom taisyklėm. Taip. Ir aš matęs esu, kaip lėktuvas nusileidžia Japonijoje, su video buvo įdėtas, ir eilės tiesiog atsistoja, visas lėktuvas sėdi, pirmą eilę atsistoja, pasiema daiktus, išeina, tada antrą eilę. Tapsime, lėktuvą net žmonės nestoja visi, taip. Jie atsistoja tada, kai jų eilė prieis, ir jie tiesiog sėdi ir laukia.
Pas mus lėktuvas nusileidžia, dar net neprivažiavo prie kojinės tas rankovės, jau visi stoja, visi ramina, tik sėskit. Atrodo pro langą šoks. Aš kaip sakau, japonai šis ateity gyvena, nes jie tą kultūriškai tiek išvystė, yra tą netrukdymą kitiem ir galvojama apie aplinką, kurioje yra, kad na, mums dar labai labai toliai. Bet tai kur ta spraga įvyko, jog mes to neturime? Arba netgi turėjome, nu aš net nebejoju, kad paimkime senelių laikus, jie kur kas daugiau turėjo tų manierų, vyrai buvo kur kas didesni džentelmenai, negu dabartiniai jauni žmonės, kad ir milenium karta ar Z karta. Kur įvyko ta spraga, kodėl mes taip stipriai atitrūkom nuo to, o pavyzdžiui, japonai, jie nuo to netitrūksta ir pas juos karta iš kartos tai yra kaip aš nežinau, mums jau tai yra kaip kitas pasaulis. O pas juos viskas taip ir buvo, turbūt tūkstantmečiais. Tai vat, pažiūrėkime istoriškai, kas atsitiko su Lietuva, kas atsitiko okupacijos metais ir kas atsitiko su visais žmonėm, kurie tą išmanė. Jie visi buvo išvežti. Mm. Okay. Iš kartos į kartą tie žmonės, tie intelektualai, tie, kurie žinojo, kurie perdavimo savo vaikams ir anukams, jie visi buvo nušluoti nuo žemės. Reiškia, mes patys tokie kaip savo mokslai tapom. Taip, kažką nugirdom, kažką pamatėm, ir pasiėmėm skandinaviško, bandom Lietuvoje taip, pritaikyti, taip. Kur visiškai netinka. Tai aš ir sakau, šiaip, mano darbas nėra lengvas mokyti Lietuvoje etiketo, nes tai, ką aš pati mokausi, pusė netinka Lietuvai. Nes kultūriškai tiesiog niekas to nesupranta, pas mus nebėra tų tradicijų. Ir dabar dabartinė moda, va, dar galim pašnekėti šiek tiek apie ką reiškia iš kartos į kartą. Dabar užėjus tą old money madą, kai žmonės nori rengtis, kaip tie senųjų pinigų atstovai, kur iš kartos į kartą, tai yra turtingos giminės, kurios perdada savo vaikam ir turtus ir tos įpročius bendravimo ir funkcionavimo visuomenėje. Ir žmonės jaučia tą tokį autoritetą dviem grupėm žmonių. Arba agresyviem, kurių bijo, arba emociškai stabiliem, kurių niekas neišmuša iš vėžių. Ir jie visuomet yra dėmesingi ir mandagus. Ir tos senųjų pinigų, tos žmonės, kurie ir dabar jauni žmonės, jiems net nekyla klausimas, kaip elgtis, kodėl taip elgtis, nes jie vis dar turi tas pačias tradicijas. Ir aš žiūrėjau vienos merginos, tai visiškai tik tokia. Žiūrėjau vienos merginos pasakomą, kuri dirba prabangiam golfo klube, net nežinau kokiai šaliai. Ir sako, koks yra skirtumas tarp old money ir new money. Sako, kaip atskirti, kurie turtingi žmonės yra iš kartos į kartą, kurie užsidirba patys. Pagal jų manieras. Nes tie žmonės, kurie iš seniai atkeliavę, su pinigais giminė visą atkeliavus, jie sako, visuomet kreipsis į tave vardu, jie niekada tavo vardą nepamiršė, niekada, čia apie personalą, aš nekam, jis tiesiog darbuotoja buvo. Jie niekomet nepraleis progos pakalbinti, pasisveikinti, viskas labai mandagu, malonu ir atrodo, kad tu esi dėmesy to žmogaus. Ir sako, tada tie, kurie užsidirbė patys, jie neturi viso šito. Ir jie tada arogantiški, jie nemandagus, jie ten vaiko tos darbuotojus. Taip, taip. Ir iš tikrųjų. Čia. Ir žmonės nenori tuo tikėti, bet iš tikrųjų taip yra. Jūs pasižiūrėkite tos žmonės, kurie augia tokiose šeimose. Lietuvoje tokių šeimų jau dabar beveik nėra. Nes tiesiog istoriškai taip atsitiko. Bet pasaulyje tai jos vis dar egzistuoja. Ir taip yra tokių dviprasmiškų nuomonių, kad tos vaikus ten kankina mokydami gerų manierų, bet po to gyvenime jiem yra labai lengva. Nu taip, tai vaikus leidžia į sportą, irgi kankinami. Taip. Bet po to sveikesni visą gyvenimą. Tai pereinam čia dabar prie pasimatymų ir tų manierų. Aš nežinau dabar netgi kaip kalbėti, nes jeigu mes kalbam apie tai, kad visur yra skirtingas tas etiketas ir tos manieros, tai bandykime turbūt kalbėti, kas arčiau mūsų, arba netgi ko nėra, galbūt mums reiktų čia pasitemti. Tai noriu pradėti nuo tikrai dabar populiarios temos, tai va santykiai. Taip. Ir pasimatymų tema. Tai kaipgi tinkamai prieiti vaikinui prie merginos ir pakviesti į pasimatymą? O aš net galvoju visai netaip noriu atsakyti šitą klausimą. Nes
Kaip prieiti? Tai čia neturi reikšmės, čia nuo kiekvieno asmenybės turbūt ir išradingumo. Bet pasimatymuose, ką galima naudoti savo naudai, tai yra pirmas įspūdis ir dėmesio parodymas. Labai, labai abstraktu yra taip, tai detalizuoja. Įspūdis. Pereinam prie pirmo įspūdžio. Kas yra pirmas įspūdis? Pirmas įspūdis yra mūsų pasąmonėje įvykstanti reakcija į kitą žmogų, kurį sutinki pirmą kartą gyvai. Tai pas vyrus šita reakcija yra tiesiog uraganas, žvaigždžių karai, nes jisai pamato, jau jisai jaudinasi, galvoja, kaip čia prieiti, ką čia sakyti, po to jisai galvoja, ką pasakyti, o jeigu nesureaguos. O jau, kai dar ir labai patinka, tai iš viso tada atrodo 10 kartų sunkiau, nes kai nepatinka, tai atrodo lengva. O kai jauti simpatiją dar sunkiau, tai atrodo tas pirmas įspūdis gali būti klaidingas, nes jis jau labai susirūpinęs tai pačiu va, procesu. Va čia ir yra kabliukas. Ugdant šitą įprotį, šitą įgūdį, joks jaudulys nepakiš kojos. Nes pirmas įspūdis yra, vieni tyrimai sako 1/10 sekundės, kiti tyrimai ten sekundė, 3, 10. 10 sekundžių yra jau viskas, jau gipsas. Jau nebepasikeistas pirmas įspūdis. Ir 10 sekundžių tai yra, na, saliginai nemažai, nes jau gali ir pasisveikinti per tiek laiko, bet pirmosios 2 netgi sekundės yra, kai mes net nespėjom pagalvoti apie žmogų. Nes, va, kaip sakai, ten uraganai vyksta lava, dar nieks nevyksta. Pamačius dar net nespėjo mintis ateiti galvą, jos nespėjo susiformuluoti, o pasąmonė jau nuskaito. Ir tai atėjo visiškai iš pirmykščių žmonių, kaip reikėdavo labai greitai nustatyti, ar yra pavojus ar nėra. Todėl mūsų kūnai, mūsų smegenys yra įpratę žmonės nuskaitinėti ir įsidėti savo tą pirmą įspūdį. Okei, tai tu nori pasakyti, moteris apie vyrą susidaro pirmą įspūdį per pirmas 10 sekundžių. Nesvarbu, ar moteris, ar vyras, ar vyras. Visi. Per pirmas 10 sekundžių. Taip. Ar yra skirtumas tarp to, kokį įspūdį ir kaip mes turime sudaryti vyrui ar moteriai? Nes man atrodo, kad turėtų būti dėl to, kad vyrai yra daugiau racionalesni, moteris daugiau emocingos. Ir man atrodo, vyrai vis tiek pirmiausia vertina pagal išvaizdą, o kažkodėl turiu nuojautą, kad moteris vertina pagal intelektą. Ir... Tai čia jau pabendravus. Bet ar negalima per 10, o tai gerai, tai pagal ką pirmas 10 sekundžių vertina? Pagal kūno kalbą, pagal kūno poziciją. Kūno poziciją? Taip, netgi akis nuleistos, pečiais nepasitikėjimas suglausti, ar krūtinė uždaryta, ar atidaryta, kur akis, kur rankos, kokia veido išraiška. Ir tai yra visiškai nesusiję su to žmogus, gražus ar ne. Gražus ar ne ateina po to. Okei, okay, sudėliokim tada pirmo įspūdžio idealų paveikslą. Kaip supratau, krūtiniai priekyje, žvilgsnis... Taip, tiesi nugara, tiesus žvilgsnis, nei aukštyn, nei žemyn. O kur į akis, į kaktą, į nosį? Į akis. Į akis. Ir netgi yra, čia dabar va, paslaptis, visiškai paslaptis iš kūno kalbos. Na, tokia ir paslaptis, bet triukas. Jeigu pirmo įspūdžio metu pagauna, kad žmogus pažiūri... Tokiu va trikampiu maždaug į krūtinės į akis ir va toks va trikampi žvilgsnį yra pažiūri ir va kažkur va vyras ar motinas svarbu. Vadinasi, tai yra simpatija. Nes kai žmonės žiūri į akis ir kažkur virš akių, yra visiškai toks formalus, verslas, šaltas žvilgsnis. Ir tai netgi galima naudoti ne tik pasimatymuose, bet ir darbe, profesinėme gyvenime. Jeigu pagauna tokį žvilgsnį, vadinasi, su to žmogumi galite bandyti sukurti šiek tiek asmeniškesnį santykį. Tai nereiškia, kad iš karto romanas ir kad iš karto reikia flirtuoti, ne apie tai čia, bet tai išduoda, kad žmogus jaučia simpatiją. Okay. Palankumą tam žmogui, tai reiškia... tokį asmenišką palankumą. Geras. Tai va, tai jeigu pagauna tokį žvilgsnį, galima jau dirbti toliau. Į akis kad... žemyn. Taip. Okay. Bet toks didesnis trikamis. Mm-hmm. No, nebus taip, kad pasimetė ir tiesiog nežinojo, kur akis dėti ir nusileido žemyn ir vėl pakėlė. Čia tai ir yra. Čia veikia. Čia tai ir yra. Mes kūno kalbos nekontroliuojam. Aha. Netgi tie, kurie politikai, tarkim, kurie mokosi kūno kalbos, su kuriais dirba kūno kalbos specialistai, juos filmuojant ir sulėtinant vaizdą, jie vis tiek kažkur kūne parodo tiesą. Visada. Supratau. Kūno kalbos mes nekontroliuojam. Mes galim kažkiek išmokti ir va pirmas įspūdis yra ta vieta, kur galime įsidiegti tą
įprotį. Tai pavyzdžiui, grįžtant namo, nesvarbu, kad ir po vieną gyvenam, grįžtant namo, atidarom duris ir prieš paspaudžiant rankeną pagalvom, nugara, žvilgsnis, pėdas. Kur? Ar aš esu ašį savo, ar kažkur susikūprinęs, ten telefoną, ten kažkas. Ir tas vat, įprotis visą laiką iš už kampo, per duris įeinant, išsiugdžius tą, kad pagalvot, kaip aš atrodau, mes užsidedam tą savo varnelę, kad žmogus mūsų nepalaikys, na, tarkim, kaip vyram, svarbu nepasirodyti silpnam, arba ten kažkam besijaudinančiam, ar, nežinau, kuliam kažkam, kad nu, vyrai turbūt to labiausiai bijo, kad vat, moteriai nepasirodytų silpni. Tai čia ir yra. Okay. Va tas pagalvojimas, tas pirmas signalas, parodyti save, tai nėra dirbtina kažkas, bet parodyti tikrą save. Kalbėjai apie kojas. Ar kojų pozicija, kaip pėdos stovi, yra reikšminga? Šiaip yra. Pėdos iš vis labai yra geras rodiklis, ypatingai, kai nori išsiaiškinti, kas kam patinka. Pavyzdžiui, nes ta koja bus į jo pusę nukreipta. Taip, žmonės kreipia savo pėdas į tą natūralų alfa lyderį, nesvarbu, ar tai vyras ar moteris, jeigu grupė yra lyderiaujantis asmuo, jie natūraliai kreipia pėdas į jį. Ateini prie stalo, žiūri dideliai kompanijai, kur visi kojas nukreipia. Ne bairis, visiškai taip. Visiškai taip, pagal tai galima nuspręsti. Ar yra, na, žiūrint, kokia situacija, kokios aplinkybės, ar visi kreipia koją savo į lyderį, galima va taip atskirti, kuris yra tas, na, kaip kompanijos lyderis, siela, kaip sako. Tai va į tą, arba į savo simpatiją. Wow, geras. Kaip įdomiai. Ir savo simpatiją dar galima atrasti stebint, tarkim, kai yra didesnė kompanija, ten, tarkim, draugų kompanija. Vat, patinka ar nepatinka čia? Vat, ar aš ten jam patinku ar nepatinku? Tai, kai kas nors juokingo atsitinka, į ką pirmas žmogus pažiūri, tiem žmonėm jie jaučia palankumą. Ir ar nori, nu, arba draugai geri, vienas su kitu susižvalgo, arba ten vyras ir žmona susižvalgo, arba simpatijos. Eik tu savo, kiek geru čia tokių išvalgų davėjai. Gerai, pereikim prie gatvės arba prekybos centro. Ką aš pastebėjau, buvau iškritęs daug metų į žaidimo, nes buvau vedęs, po to išsiskyriau, labai sunkiai grįžau į žaidimą, nes nesupratau visiškai naujos kartos. Dabar jau aš pagavau, kaip viskas vyksta. Bet vieno dalyko, ko aš pasilgstu, tai to nuoširdumo iš merginų, na, aš kalbėsiu kaip vyras dabar, ne, iš savo pusės, pasilgstu nuoširdumo iš merginų gatvėje arba prekybos centruose, kas buvo anksčiau. Tai reiškia, kai susitinka akis, nusišypso. Dabar dažnai pastebiu, merginos labai susireikšminosios yra ir jos atvirkščiai nukreipia žvilgsnį visą laiką ir atrodo vengia to žvilgsnio ir vengia šypsenos. Ypač gražios ir pasitikinčios savi merginos. Kažkodėl jos tą pasitikėjimą parodo per tą tokį šaltumą. Iškart noriu stavį. Iškart noriu įsitarp. Nes aš ne vienas taip galvoju, žinai, nes aš kalbu apie tai, ką girdžiu iš savo aplinkos, iš tų viengungių vyrų, taip, kurie grįžo į žaidimą ir vat jie sako, kaip kas čia pasikeitė dabar. Ar čia sako su manim problema? Iškart noriu įsiterpti, nes grožis ir pasitikėjimas savimi nėra jie ne visada draugai. Ir netgi atvirkščiai. Nežinau mokslinių tyrimų, bet tikiu, kad tokie yra padaryti, koks procentas gražių žmonių savimi pasitiki. Arba kurie daug įdeda pastangų į savo išvaizdą. Nenatūraliai, bet kur matos, kad moteris tikrai padirbėjus ant savo išvaizdos. Taip. Tai tikėtina, kad jos pasitikėjimas savimi yra labai žemas. Nu taip, čia ką ir plastikos chirurgai, jie sako, taip, jog dažniausiai dėl pasitikėjimo savimi trūkumo daromos yra operacijos. Tai... Ir tada, kaip vyrai supranta šitą informaciją, kad jeigu nusuka žvilgsnį, nenusišypso, tai reiškia arogantiška, ant tiek savim pasitikė, kad net nesiteikia žvilgsniu pamaloninti kito vyro. Iš tikrųjų, gali būti, kad jinai yra ant tiek nepasitinkinti savimi, ant tiek kukli, kad bet koks žvilgsnis ją išmuša iš vėžių ir jinai slepis. Wow, geras. Tai ką tokiu atveju tada vat vyrui, kuris pamatė simpatišką merginą, kaip mandagiai prieiti ir vat tą visas, nes automatiškai, jeigu tu matai, kad nusuko žvilgsnį, nu kažkur nuėjo į šoną, nu tu ne, kažkaip, žinai, nesinori jau bėgti, atrodo, čia, žinai, toksai vat kaip
kaip siena pastatyta dabar, jau viskas, tu jau atsitrenkiai mhm. sieną. Kaip tada tinkama elgtis tokioje situacijoje ir kai žinom dabar, kad tikėtina ta mergina yra atvirkščiai kukli ir panašiai, kad jos neišgazdinti. Kaip mandagiai tą padaryti? Yra du būdai. Čia, ne... Čia kai aš dabar pasakau, tai tinka ne tik tam flirtavimui, ne tik romantiniam, romantiškiam santykiam. Tai tinka ir profesiniam, bet kokiem, nesvarbu, šeimoje. Darbo aplinko irgi tai būna. Su bet kuo. Yra du keliai, kaip prieiti prie žmogaus. Pačiu greičiausiu ir paprasčiausiu būdu. Tai yra rūpestis, rūpesčio išaiška ir komplimentai. Bet jeigu tokia merginai pasakysi iš karto tiesiai, kad gražiai atrodai, ar ten ką nors, ar geros kojos, tai gali būt, kad tas komplimentas nebus priimtas labai palankiai. Bet jeigu tą komplimentą įvedi prieš tai pasakant, kad matau, kad priverčiau tave pasijusti nejaukiai, o žiūrėjau vien dėl to, kad pasirodė man labai graži. Aš tau parodau rūpestį, kad aš susirūpinau, mačiau, kad ne, kažkaip netaip sureagavai ir aš išreiškiau rūpestį, kad tą pastebėjau ir tuomet pasakau komplimentą. Ir šitas metodas, kai komplimentas iš vis yra tiesiausias kelias į bet kokio žmogaus širdį, tai čia faktas, aišku, jis turi būti nuo širdus, ne bet ką, bet aš kaip sakau, pabandykit su, kad ir prekybos centrų kasininkėm. Sakai, pagirkit manikiūrą, pagirkit, pažiūrėkit, kaip žmonės pasikeičia. Atsitiktiniai žmonės, kurie va ten nepakelia akių, nesisveikina, ta. Ir tas komplimentų raumo, kaip sakau, jisai labai gerai ugdosi, kaip aš einant gatve. Kiekvienam žmogui mintise bandai suformuluoti, kokį komplimentą jam galėtum pasakyti. Ir tada, kai mintise va šitą žaidimą žaidi, tuomet galima realiai žmonėm labai dažnai sakyti komplimentus. Ir mokėti juos sakyti tinkamu metu ir tinkamu aplinkybę. Tai tas varūpestis ir komplimentas yra ta formulė, kur kiekvieną kartą suveikia. Ok, labai geras pick-up line'as, man patiko. okay, tai... Galėsiu padėkoti vėliau. Pakviečiu į pasimatymą. Reikia išrinkti dabar man vietą, kur nusivesti. Kaip tą padaryti tinkamai? Dėl to, kad mes nepažįstam to žmogaus. Ir dabar socialinės medijos laikais mes galim dažnai susidaryti klaidingą įspūdį iš tų nuotraukų, ką matome profiliuose, nes dažnai daug yra prabangos ir tada galvom, tai kaip, kur čia ją pasikviesti? Nu, kalbu nuo vyriškos giminės, nes labai retai moteris turbūt pakviečia vyrą kažkur, tai taip pradėkime nuo to, kad vyras vis tiek daro pirmą žingsnį. Tai... Kaip tinkamai išrinkti vietą, kad nesijausti blogai ten nuėjus ir nebijoti, kad bus išleista per daug, arba kad bus pirmas blogas įspūdis. Kokia tai turėtų būti vieta? Ar tai turėtų būti restoranas, kavinė? Kaip tą padaryti? Čia tokia gera klausimą man suformulavai, bet aš tai sakyčiau taip. Pirmas dalykas, galima savo pasilengvinti užduotį ir neprisimti visos atsakomybės savo, nors moteris labai mėgsta, kai vyrai pasiema atsakomybę savo, bet vėl to pačiu rūpesčiu. Ar turi kažkokią tai virtuvę, kurią labiau mėgsti? Galvoju apie vietą, į kurią norėčiau tave nusivesti. Ne, tai jau viskas, pasiemi tą autoritetingą poziciją, kad aš nuspręsiu, bet aš noriu tavęs paklausti, gal tu turi kažkokį maistą, arba gal turi savo mėgstamas vietas, ir gal tu nori dalyvauti tam restoranų išrinkime. Tas vėlgi toks rūpešio ir dėmesio parodymas. Ir tuomet, jeigu moteris sako, na gerai, man ten nesvarbu, tai gerai, nu tu pagal save. Ir tikrai nereikia vestis į prabangiausius restoranus, jeigu po to visą laiką ten pažastis prakaitos, kad sąskaita bus per didelė. Nu tai čia nesąmonė. Aš esu girdėjęs patarimą, kaip išsirinkti restoraną, jog finansiškai patemtum ir nebijotum ir neprakaituotum. Tai išrinkti iš meniu patį brangiausią patiekalą, padauginti iš dviejų ir pridėti 20%. Nu. Jeigu tokią sumą gali sau leisti, tai reiškia į tokį restoraną gali kviesti. Jeigu tu matai, kad negali į tokį restoraną pakviesti, tai geriau ir nesives. Nes tu niekada nežinai, ką kitas žmogus išsirinks. Bet man buvo klausimas, iš tikrųjų gal sakai gerai, jog į ten socialinę mediją sukuria tą įspūdį, kad čia visos moterys dabar kažkokios super prabangios. Mes Lietuvoje gyvenam visų pirma. Visų antra, tu tokių tikrai super prabangių moterų, nu,
jau, aš nežinau, 20 yra gal. Kur tikrai įsižeistų, jeigu nusivestum ne kažkokį. O manęs nenuskraidinai į Dubajų. Jo. Nu, aš kažkaip labai abejoju. O iš kitos pusės, nu, kam vaidinti, jeigu tai nėra tavo gyvenimas? Ir ką pakeis tas pasimatymas prabangiam restorane, tolimesnės jos toliau vystant taip, taip. Santykius? Ką tai pakeis? Gerai. Nu va, nu, išsirinkom restoraną, atėjom dovanos. Nu, tradiciškai gėlės. Taip. Kokias gėlės dovanoti, kiek tų gėlių dovanoti, kad nebūtų per daug, bet ir kad nepasirodyti kaip kokiam skrūdžiui, žinai. Ar yra spalva, kažkokia turi įtakos, nes aš girdėjęs, pavyzdžiui, geltona spalva, tai link skirybų, ten, žinai. Na, ar pagal kažkokį ten etiketą yra kažkokios normos, kurių reiktų laikytis? Ne, čia etiketo taisyklių šitam nėra, nes tai vėlgi yra labiau prietarai. Čia ne etiketas, nu, gal Lietuvoje, kadangi pas mus mūsų šalyje gajus tas prietaras, kad laidotuvėms yra porinis baltų gėlių skaičius, tai gal su dviem rožiam baltom nereikėtų ateiti pasimatymą. Bet ar tai keičiasi? Šiaip, kaip matau, tai nelabai. Nelabai. Nes aš kai su gėlininkėm pašneku, tai sako, kad jau kaip ir turėtų keistis, jo sako, turėtų keistis užsienį, į tai visiškai nieks nekreipia dėmesio, o pas mus dar vis... Pas mus dar yra, pas mus dar yra. Ir sakau, nu, su dviem baltom rožiam geriau neiti pasimatymą, tai jau tris geriau, nupirkti arba vieną, vis tiek kažkaip geriau atrodys. Bet vėlgi tas gėlių kiekis, tai jeigu ten negali to 100 rožių pirkti arba... Užteks vieno kvietko. Kam? Mhm. Bet nu, toks... gėlės, gerai, ar gėlė, ar kažkokia dovanėlė? Čia netikėtų jau klausimus. Ne. Gal aš kaip moteris galiu pasakyti. Gal labiau atsakyti šitą klausimą, kad aš nežinau, su gėlėm retai kada prašausiu, o ten dovanos gali vėliau prasidėti, jeigu noris iš vis. Taigi yra... žmonių, kurie ir nesikeičia tom dovanom ir nedovanoja ir viskas gerai. Nes dabar, kiek matau, tai ypatingai Gen Z karta sako, jog nu ką čia susipažinus per kokį internetą, ne šitą gėlę per pirmą pasimatymą. Visgi moteris tikisi pirmam pasimatymą gauti gėlės, ar jau ir tai keičiasi? Aš matai, aš negaliu atstovauti jaunosios kartos. Negali. Aš jau savo sesės, kuri 10 metų jaunesnė, nelabai suprantu. Tai jau. Supratau. Gerai, tai koks būtų tinkamas elgesys pirmo pasimatymo metu? Kaip turėtų vyras ir moteris elgtis? Ar galėtum nupasakoti tą procesą? Ne? Nu, tai mes, kaip ir kalbėjom, Lietuvoje atidaryti duris, padėti nusimti paltą ar striukę, pakabinti. Nu, bent jau aš pasakau taip, kaip aš ilgiuosi, galbūt mane pataisysi. Palaukti, kol atsisės mergina pirma, po to atsisėsti pačiam, negriūti pirmam. Tuomet nežinau, kokie kiti žingsniai. Iš etiketo pusės ir kadangi mes kalbam apie daugiau mūsų kartos žmonės, sakau, aš nenoriu kalbėti apie jaunesnę kartą, nes aš nebežinau, kas ten vyksta. Aš jau šiek tiek ten, bet gal mes 20-25. Tai va, mes galim papasakot, kas tarkim mūsų amžiaus grupėje yra vis dar normalu ir vis dar laukiama, gal taip galima pasakyti. Tai, iš etiketo pusės tikrai galima įdėti to džentelmeniškumo. Kas nėra etiketas, tai yra kultūrinis dalykas. Palaikyti duris, nuimti paltą, paduoti paltą. Etiketas yra, na, kaip be rūpesčio to dėmesio kitam žmogui, dar viena labai svarbi dalis yra aiškumas. Ir kai, na, čia kaip klausimas moteriai, suteiki tą aiškumą, ne viską palieki staigmenai. Ką turiu mintį, kad tarkim, va, mes atvykom į restoraną, čia užinam, aš nuimsiu tavo paltą ir dabar manęs palauk, aš pakabinsiu paltus ir kartu nueisim prie staliuko. Įvardinti verbaliai visą tai. Labai gerai iš tikrųjų kartais būna, nes kas atsitinka, kai žmonės naujoj vietoj, ypatingai dar kuklesnės merginos moteris, kurias pradeda nejaukiai jaustis, nes nežino, kas bus, nežino, kur eiti, nežino, kur čia, ar čia man laukti, ar čia eiti dabar kalbėti su personalu, ieškoti to staliuko. Tai vat iš vyro pusės tas aiškumas, jisai yra toks bendras etiketo principas, kad kuo žmogui daugiau suteikia aiškumo, kas dabar bus, nereikia ten išduoti visų vakaro staigmenų, bet kad netgi ir kūno kalba stebint, jeigu atsiranda kažkoks kūne nejaukumas, iš karto sakyt, pasakot. Mhm. Tai va šitą tikrai galima įsidėti. Gerai, tai kaip šokyje vesti, taip ir pasimatėme turėtum taip, vesti. Taip, ir tuomet priejus prie staliuko, na kaip tai jau svečiui arba žmogui, kuris yra pakviestas, čia versle, tarkim, tai svečiui, irgi tas, kuris buvo pakviestas, yra geresnė vieta.
Geresnė vieta restorane yra laikoma ta, kuri nėra, tarkim, siena. Na, kaip būna staliukas, viena kėdė atsukta į sieną, o kita į visą salę. Tai jau moterį reikėtų atiduoti tą vietą, kur su vaizdu į visą salę. Tai arba ten realiai, per langą kažką. Realiai vyras visą gyvenimą sėdė su vaizdu į sieną. Tai nebūtinai, taigi čia aš tik kaip pavyzdį sakau, kad restoranai tokie, nu, kai kurie staliukai tokie būna, bet tarkim vienas yra su vaizdu ten į horizontą, o kitas su vaizdu į restoraną. Tai jau su vaizdu į horizontą bus jau ta geresnė. Supratau. Tada yra užsakymas maisto. Čia jau, aišku, šiek tiek senasis etiketas ir naujasis, čia jau dar neišsigrynino, dar kartais kaip nuo situacijos priklauso. Tai, senasis etiketas buvo toks, kad užsako tas, kuris kviečia, kad paklausia, ką išsirinkai, ir tuomet su personalu jau bendrauja vienas ir užsako visą. Visą užsakymą už abu žmonės. Ten ir gėrimus išrenka ir viską. Naujasis etiketas daugiau sako, kad duoti pačiam žmogui išsirinkti ir užsisakyti. Tai čia va kaip jaučiasi gal labiau, arba kaip pačiam vyrui norisi, ar užsakyti už abu, ar nenuspręsti, bet užsakyti tiesiog, pasakyti personalui. O kaip su to nusprendimu? Esu kažkur girdėjęs, jeigu pasikvieti į restoraną, kuriame tu esi jau buvęs ir pavyzdžiui žinai, tai tu gali nenuspręsti, bet rekomenduoti. Taip. Tai čia vėlgi dėmesio parodymas, kad aš esu čia buvęs, čia labai geras tas ir tas patiekalas. Jeigu nori vat, kažką tokio valgyti, tai labai rekomenduoju. Tai čia vėlgi dėmesį žmogui, rūpestis. Gerai, kas toliau? Toliau yra, aišku, tas amžinas klausimas sąskaitos apmokėjimas. Čia vėlgi, o čia labai labai svarbus klausimas. Taip, čia vėlgi senoja. Bet aš nežinau, pirmam pasimatymą kaip ir taip aišku. Čia vėlgi yra senoja etiketo mokykla ir naujoji ir kultūriniai dalykai. Čia viskas persipina į vieną. Nes mum kaip ir įprasta, kad vyras moka. Na, kad yra pirmas pasimatymas ir vyras moka. Bet dabar pasaulis labai labai keičiasi šitų klausimų. Ir netgi pasiūly sumokėti, kartais gali įsižeisti, kad ne, aš pati noriu sumokėti. Tai. Čia rekomendacija būtų tokia, kad geriau tai pakalbėti, nu, aptarti gal prie stalo, kaip, tarkim, vėl pateikti per rūpešio prizmę. Ne kaip po faktą, ne kaip po klausimą, nes moteris gali tada nejaukiai pasijusti, jeigu manęs klausia, ar nori sumokėti pusę, tai gal iš čia nori, kad aš gal viską sumokėčiau, ar kaip čia dabar, nu, kad nebūtų dviprasmybės. Tai šitą galima perteikti iš rūpešio pusės, paklausiant, tarkim, aš norėčiau apmokėti visą sąskaitą, bet nežinau tavo požiūrio, kaip tu geriau jaustumys. Ar kad aš sumokėčiau, ar kad per pusę, kaip geriau. Aišku, čia vėlgi toks, jeigu moteris išgirsta ir galvoja, gerai, čia manęs taip gražiai paklausė, tai gal aš geriau pasisiūlysiu pati sumokėti. Tai čia vat ir sakau, tas lieka toks vidinio pajautimo momentas. Nes trys dalykai tikrai persipina ir čia nėra tokios vienos taisyklės, kad sakyčiau, kad vyras būtinai turi mokėti, arba kad turi per pusę mokėti, ar kad ten iš visų moteris turi mokėti. Nėra tos taisyklės. Yra toks labiau situacijos pajautimas realiai su žmogum. Gerai, aš tada noriu giliau nueiti. Lentam. Su mokėjimais. Man asocijuojasi su sena mokykla tai, kad vyras sumoka, bet prisiminkime tuos laikus, 50-60 metai, tai buvo labiau patriarchalinis pasaulis ir santykiai tokie pastatyti ant to, jog vyras išlaiko šeimą, moteris namuose. Ir dėl to tai ir buvo norma. Dabar moteris jaučiasi laisvesnės, jos nori daryti savo, jos nori būti lygios, bet yra nemažai moterų, kurios vis dėlto nori, kad vyras visą laiką mokėtų. Tai vat šitoje vietoje man tada tokie du dalykai nesueina. Jeigu lygybės norisi visame kame kitame, jeigu norime, kad buityje vyras irgi lygiavertiškai padėtų, lygiavertiškai viską darytų, bet vyras turi viską apmokėti. Kaip apie tai tada tinkamai pakalbėti, arba kaip į tai vyras turėtų reaguoti? Nes vėlgi, toks vyras, kuris, pavyzdžiui, atėjęs iš senosios mokyklos ir jam buvo išmokyta, ugdyta, jog jeigu tu esi šeimos galva, taip, moki už viską, nu tai jis automatiškai tikisi to paties, kaip gyveno jo tėvai, ten mama, močiutė ir panašiai. Bet jau turbūt tikėtina šitą moteris jau visai kitaip norės ir jis jam gali čia šiek tiek susikirsti. Ką tokiu atveju? Nes aš šitų irgi istorijų girdėjęs. Tai viską, ką pasako, ir yra tų pasaulių sandūra, kur dar nėra aišku, į kurią pusę visi eina, nes dar labai daug yra nežinomybės ir abejonių.
Ir tarkim, šitoj vietoj, iš tikrųjų, tokius, aš kadangi na, mano sritis nesantykė, aš negaliu sakyti, kaip tą pokalbį vėliau turėti, bet tarkim, pirmo pasimatymo metu, toks vyras, kuris nori už viską mokėti, jis gali pasielgti taip, kad, na, sakyti, aš einu į tualetą ir sumokėti sąskaitą prie baro. Ir sakyti taip, kad, na, tai yra mūsų pirmas pasimatymas, aš jau visko pasirūpinau, viską sumokėjau. Ir tuomet jau ten antro, trečio pasimatymo metu iškelti tą klausimą. Kaip tiesiog diskusija, nes aš manau, kad žmonės dabar pasimatymos jau šiek tiek kitaip turbūt bendrauja, jau nėra to... Tiesi šviesi. Yra daugiau ypatingai tas mūsų kartos, kad jau nebėra to lelekinimo tokio tuščio, na, kad tos klausimus sąmoningiau šiek tiek sprendžia ir koks yra tavo požiūris, kaip tu nori, ar diskusijos būdu aiškumu ir rūpesčiu. Mhm. Ok, sumokėjom sąskaitą. Taip. Kaip išeinam? Na, aprengiam ten, uždedam paltą, viskas, atidarom duris, išeinam. Taip. Palydėt namo, atsisveikinimas. Ar kažkokie etiketo yra normos tam, kad per daug neįeiti į asmeninę erdvę žmogaus per pirmą pasimatymą? Na, įsivaizduokim, labai nedrasus vyras, nežino, kaip ten pabučiuot, nepabučiuot, ar yra kažkaip tai kažkokios etiketo taisyklės, kaip tą tinkamai padaryti ir panašiai. Aš taip nenoriu būti ta, kur sako, tu čia dabar turi paklausti, ar gali pabučiuoti. Nu, bet gal kartais, gal yra kažkokio, nu, kartais būna, tiesiog ir bučiuoji ir taip, gyveni bet, tą gyvenimą. Bet pavaza. Bet gal ne apie bučinius labiau, nes aišku, etiketas yra toks, kad reikėtų paklausti ir nepulti žmogaus. Nu, va, matai, va, etiketas yra. Yra toks etiketas, taip, bet aš sakau, nu čia, gal čia iš tų pavyzdžių, kur vis tiek realus gyvenimas, aš kaip sakau, dėl vardan etiketo nereikia pamesti gyvenimo džiaugsmo. Ir okay. Tokios situacijos ir yra kad gyvenimo. Kad tas džiaugsmas, žinai, nesipaiktų, paumšt. Nu, tai kad ir baigsis, turėsit gerą istoriją ateičiai. O iš to palydėjimo pusės, tai čia jau yra šiek tiek daugiau etiketo, nes ir iš saugumo pusės, tarkim, moteris eidama į pirmą pasimatymą, gal nenori, kad iki namų, kad lydėtum, kad nenori, kur, kad žinotum, kur gyvena, nes... Specialiai kitą adresą pasako. Na taip, tai čia vėlgi aiškumas ir rūpestis, kad aš norėčiau tave palydėti, ar galiu tai padaryti, gal galiu tave parvežti namo, gal galiu iki kažkur palydėti, gal galiu iškviesti taksi, tiesiog moters paklausti. Ir parodyti jai tą rūpestį, kad aš noriu tą padaryti, bet ir nenoriu perspausti, kad aš nenoriu tau dabar griežtai pasakyti, kad aš noriu tave parvežti namo. Mhm. Ir tu man dabar duok adresą ir dar pasikvies namo. Tai čia jau... Pasiklausti. Tai, pasiklausti. Jeigu sako, palydėk mane namo, jūs einate gatve. Aš žinau atsakymą, bet norėčiau, kad tu pasakytum, nes matau gatvėse daug kas nežino. Kur turėtų eiti vyras, kur turėtų eiti moteris? Čia iš senosios etiketo mokyklos atkeliavusi taisyklė, kai vyras turėtų eiti arčiau gatvės, saugodamas moterį, kuri yra, na, kur jeigu gatvė ir šali gatvės, tai gatvė vyras ir tada moterį. Bet čia jau naujasis etiketas apie tai nesako, ne? Jau, kaip, ir... kaip jisai sako, ta taisyklė dar nėra tokia labai pasikeitus, bet gal nėra tiek aktuali, nes... Aš net būna šunį vedu ir kartais taip vedu, oi ne, Roks eiki prie namo. Na čia vaikus mes taip saugom visada, vaikus vedam toliau nuo gatvės, kad patys stovim arčiau gatvės, kad taip. Jeigu ką mes apsaugotume, tai čia tas pats principas. Lygiai tas pats, pavyzdžiui, galioja ir su laiptais. Yra tokia etiketo taisyklė, kad kai yra lipama žemyn, vyras turėtų eiti porą laiptelių pirmas. O kodėl tai yra atsiradę? Nes, kad jeigu moteris užklius ir kris, kad vyras ją pagautų. Nu, kad ne už kupros griebtų temtų, o tiesiog pagautų. Ir jeigu lipama aukštyn, yra atvirkščiai. Kad jeigu moteris suklumpa ir krenta atgal, tai vyras eina šiek tiek už nugaros porą laiptelių, kad ją galėtų. O kodėl vyrai atidaro duris? Iš kur tai čia kyla? Vėlgi džentelmeniškumo senojo pasaulio. Okay. Senojo pasaulio taisyklės, kai tikrai buvo labai didelė atskirtis tarp džentelmenų ir damų ir ten įvairaus etiketo, tai visa tai dar keliauja. Asistavimas moteriai. Ir paskutinis. Nu, jeigu viskas pavyko, tai pavyko, susirašom, susiskambinam, viskas tvarkoja. Kaip etiškai, mandagiai atsakyti
neužgaustinus. Dabar mes kalbėjom su Genovaite laidoje, kad gaustinimas iš viso yra čia madingas ir tai yra visiška norma ir net psichologų konsiliumai dabar susibūrė ir sako, taip bus, jau nieko nepadarysi. Bet visgi, jeigu nenorime būti tais nemandagiais gaustintojais, kaip tinkamai pasielgti, jeigu buvo pasimatymas, įvyko, bet toliau tikrai nieko nebus. Ir viena pusė su tai supranta. Kaip tinkamai atsakyti? Drąsiai. Būti drąsiems. Ir tyla pasirenka žmonės, kurie dažniausiai nenori žaisti, arba, ai, čia nesvarbu, supras ir taip. Ir aš net savo Instagram'e su įrašą padarius, kad tyla nėra atsakymas. Čia tiek pasimatymuose, tiek darbė, tiek šiaip santykiuose. Aišku, visi sako, kad tyla yra atsakymas, bet šiaip nereikėtų taip daryti. Tai drąsiai ir tiesiai šviesiai parašyti, kad man buvo malonu praleisti su tam laiką, gerai, čia galima ir pamaluoti dėl to malonu, nemalonu, tikrai galima pasakyti, parašyti ar paskambinti žmogui, kad man malonu buvo praleisti tą laiką, bet aš jaučiu, kad mums nepakeliu ar kokią ten formuluotę pasirinks. Tai čia tiesiog drąsos tam reikia, aš suprantu, kad tai nėra lengva parašyti, nes tai kaip ir žmogui duoti atsakymą. Bet man atrodo, kad šitas yra šiek tiek geriau už tą tylą, nes tyla skaudesnė yra. Aš dar vieną pamiršau. O ką daryti, jeigu vėluoji pasimatymą? Pasakyt, kad vėluoji, nes kad žmonės dažniausiai kokią klaidą daro, tai kad vėluoja ir neinformuoja, kad O prieš kiek laiko pranešti, kad vėluosiu? Nesvarbu. Aš, pavyzdžiui, čia aš asmeniškai draugų, jeigu matau, kad aš 5 minutes vėluosiu, aš jau parašau. Tarkim, tai matosi, mes turimgi, dabar jeigu važiuojam automobiliu, tai visą laiką žinom tiksliai, kada atvažiuosim. Lygiai tą patį gali pasižiūrėti ir su taksi, jeigu eini pėsčiom, gimatai ar vėluosi ar nevėluosi. Ir yra mandagu parašyti, kad tiesiog žinutę parašyti, kad matau, kad 5, 10 ar 20 minučių vėluosi. Tu labai daug paminėjai apie santykius, apie darbą, tai pereikim prie santykių. Jau idealų pasimatymą sudėliojom. Jau dabar daug kas išgirdęs pasitems, krūtiniai į priekį ir žino viską, kaip padaryti, tai pereikim prie šeimos ir draugų rato. Dar kol neperėjom, galiu vieną papildyti dar apie vėlavimą labai gerą, kad kai ateini, tai čia irgi ir pasimatymas, ir visur kitur, kur mes čia permėsim pokalbį. Kai ateini pavėlavęs, nepult atsiprašinėti ir pasakot, kodėl taip įvyko, nes niekam neįdomu priežastis yra. Niekam neįdomu, kokiam kamšti stovėjai, o padėkoti, kad palaukė. Ačiū už kantrybę laukiant, ačiū, kad palaukiai. Vėl, grįžtu prie to paties, dėmesys kitam žmogui. Aš nuo savęs perkeliu dėmesį kitam Atsiprašau žmogui. Nesakyti, o padėkoti. Jeigu atsiprašau, reikėtų sakyti tada, kai iš tikrųjų yra už ką atsiprašyti, nes mūsų tauta iš vis yra tokia kraštutinumų tauta, nes kai reikia, tarkim, va, kai užkliudai žmogų, nepasakai atsiprašau. Bet kai nereikia, tai oi, atsiprašau. Ir net buvogi prezidentės Grybauskaitės dokumentika, kur tas garsioji frazė, ko jūs čia visi krūpčiat. Tai aš atsakau, vat, mūsų tauta ir yra panaši tokia, kad oi, atsiprašau, jau, bet net nereikia, nieko nepadarėjai, bet jau atsiprašinėjai. Okay. Taip, gal tikrai geriau padėkoti, kad palaukė, tu teisingai sakai. Jeigu mes kalbam apie vėlavimus, tai vat, tarkime, kalbėkime apie šeimą, apie draugus. Pakvietai vakarienę, vakarėlis. Ir tikrai yra vieni, kurie vėluoja ir visą laiką labai daug vėluoja. Kiti ateina laiku, o kiti būna taip per anksti ateina, kad netrukdo ruoštis. Tai kada reiktų atvykti į susitikimą? Arba į draugų ten susitikimą, nesvarbu. Na, kadangi mes ne ispanai ir ne pietiečiai, kur jeigu sutarė 8, tai ateina 10 ir visiems kitą dieną. Ar kitą dieną ir visiems yra gerai. Mūsų kultūroje tas laikas yra toks pakankamai aiškus ir pakankamai griežtas. Tai į svečius reikėtų vėluoti šiek tiek, ten 10 minučių, ne pusvalandį, ne valandą, bet ten 5-10 minučių. Ir tai yra skirta vėlgi iš dėmesio šeimininkam, kurie ruošiasi, nes mes esam ta tauta, kuri ruošiasi, pasipošia, jungia muziką, uždegia žvakes ir jau tada priima svečius. Tie tokie namų vakarėliai, kur visi sueina bet kada, bet kaip, pas mus dar tik jaukinamės, nes tokius formatus. Vis tiek, mes pasiruošėm, padedam užkandžius ir laukiam svečių. Tai vat būtent tam, kaip studentui paskutinę naktį, tai tam paskutiniam pasiruošimui duoti 10 minučių. Neateiti per anksti. Ateiti per anksti tikrai yra nemandagu. Okay. Pas mus Lietuvoje. Supratau.
Kaip tinkamai elgtis, jeigu tu pirmą kartą atėjai į svečius? Jeigu tai yra nauja vieta. Na, įsivaizduokime situaciją. Turi draugę ir jinai sako, einam pas mano draugus, susipažinsiu su jais. Ir pirmą kartą tuos žmonės matojo, tai yra jos geriausi draugai. Kaip tinkamai elgtis, jog sudaryti pirmą gerą įspūdį ir ką kur namuose sėstis, stotis ir taip toliau. Nes na, labai kartais būna nejauku, nes nežinai. Tai va, ir labai, man labai patinka, kaip pasakai, kad labai būna nejauku, tai čia ir yra etiketas tam skirtas, kad va, va tokiom situacijom, kad kai žinai etiketą, tai tas nejaukumas dingsta. Tai, pirmiausia, vėluoti šiek tiek, tuomet būti pasiruošus kažkokią nedidelę dovaną namų šeimininkam, jeigu pirmą kartą eini pas žmonės. Kas yra ir, nedidelė dovana? Ir to pasakysiu, ir net ne pirmą kartą, kai eini pas žmonės, bet kai nesusibėgimas toks, kad... Nu, užlėkiu ten filmą pažiūrėt, bet kai už tikrųjų, kai žmonės ten ruošia kokią vakarienę, kai yra kokia proga, tai yra mandagu atsinešti nedidelę dovaną šeimininkam, kaip padėka už jų įdėtą darbą laukiant. Tai ta dovana irgi priklauso nuo to, aišku, ką žmonės mėgsta, tai gali būti mėgstamas gėrimas, vyno butelis, šiaip alyvuogių aliejaus kokio gero. Nu, čia tradicija, saldainiai, vynas, šampanas, gėlės, jeigu yra moteris namuose. Tai čia tradiciniai, bet tikrai galima pažiūrėti į tai kūrybiškiau ir tarkim dabar va, įvairius gurme produktai, geras alyvuogių aliejus, tokie ten kvepianti žvakė, jeigu žmonės mėgsta tokius dalykus. Kažką va tokio nedidelio tikrai galima atsinešti. Ir tuomet atėjus nepulti apžiūrinėti namų. O tai čia pas jūs kur miegamas? Iš tikrųjų, bet juokas jokais, bet žmonės taip daro. Ateina į namus ir aš einu papžiūrėsiu maždaug tos namus. Kaip jūs čia gyvenat? Taip, tai šito reikėtų nedaryti. Ką galima paklausyti, tai kur yra tualetas ir netgi jeigu nesinoriu čia garsiai prie visų sakyti, kur čia pas jūs tualetas, tai tiesiog pasakai, kur galėčiau nusiplauti rankas. Pavyzdžiui, toks. Mandagėti. Dar vienas dalykas, kas yra... Pas mus Lietuvoje tai yra įprasta, kad mes namuose be batų vaikštam, bet šiaip žmonėm kyla klausimas. Tai man atėjusi svečius nusimt batus ar nenusimt. Tai šioje vietoje patarimas būtų toks, kad su lauko batais, ypatingai kai purvas mūsų šalyje ir kultūriškai, tai yra normalu nusiimti batus. Bet šiaip galima atsinešti, persiūti kambarinius batelius, jeigu tai yra ypatingai koks gimtadienis ar šventė, kur visas outfitas. Atsinešti savo batus. Na, kad su kostiumu ir su kojiniam, kad nebūtų. Tai atsinešti, persiūti batus. O iš šeimininkų pusės yra mandagu turėti, na, aš kaip ir pat, aš tiesiog tų vienkartinių šlepečių prisipirkus ir turiu, kai reikia, kam visada kai turiu. Kai kurie iš viešbučių pasiema. O, ir iš viešbučių, galima ir iš viešbučių prisipirkus, kad jis ten eurą kainuoja. Tai galima ir nusipirkti. Čia tu man priminėjai Ameriką, tengi net filmuose visi ant sofos su kedai sėdi. Taip, bet ten taip, realiai taip ir gyvena. Tai ne tik Amerikoje, ta pati Ispanija, ta pati Italija, kurie eina su batais ir jie tiesiog taip gyvena. Tai faktas, kad jeigu esi, kad ir Lietuvoje eini pas Ispanus į svečius, tai gali tu batų ir nenusimti, bet vien iš pagarbos mūsų kultūrai, tai geriau nusimti. Okei, okay. Toliau, jau padovanojau vyno butelį, paklausiau, nusėmiau batus, ir toliau, kur man stotis, kam, kur man eiti į virtuvę, stovėti prie to stalo. Kas įdomu, dažniausiai būna sudėti vieno kasnio užkandžiai, taip toliau, ir jie stovi ir visi bijo prieiti. Aš visą kažkodėl esu tas pirmas, žinai, aš visą ką pralaužiu ledus. Visą laiką ateinu ir pirmas paimu, sakau, nu, nieks neima, aš pradėsiu, nes, nu, kam jie guli. Tai kaip tą tinkamai padaryti, nes iš tiesų, valandą būna visi kalbasi, bet tas maistas tiesiog stovi ir džiūva, žinai. Čia iš tikrųjų ne iš svečių pusės patarimai turėtų būti, bet šeimininkam, nes tinkamas svečių priėmimas yra toks, kad kai ateina svečiai, jiems reikia pirmiausia duoti kažkokį pasitikimo gėrimą, nes mes, aš sakau, mūsų kultūrai nėra įprasta ateiti ir iškart įsilieti į kompaniją, į dialogus. Į ten ypač jeigu tu nepažįsti. Ypač jeigu nepažįsti. Nes aš dar kaip anksčiau dirbau vestuvių planuotą ir būdavo tarptautinės vestuvės skirtingų kultūrų, tai labai gerai matydavosi, pavyzdžiui, lietuvių stalas ir koks italų stalas, kaip kokia atmosfera jos. Tai mes iš tikrųjų, mes esame tie šiauriečiai, kurie kuklinasi kažko, tai bijote paklausti. Čia yra šeimininkų dalis suteikti kuo daugiau to paties rūpesčio ir aiškumo. Aš vėl apie tą patį. Tai yra du tokie kertiniai dalykai, kad
pasiūlyti kažką atsigerti, kad žmogus, kai turi rankoje taurę, jau jam iškart lengviau. Jau jis iškart atsipalaiduoja, nes kaip, neaišku, kai atini, tai va, nei kur sės, nei kur rankas dėti, nei ką, ką čia, tai va, užsidarai, atsistoji į kampą ir žiūri. Tai, tai čia vat, būtent tam ir yra skirta ir tuomet pasiūlyti, pakelti lėkštę, duoti, paimti va, tą iniciatyvą, kad pradėkit valgyti, viskas gerai. Arba pasakyti, kad aš dar turiu ten 10 minučių virtuviai pabūti, pasiruošti ir įvesti svečius į pokalbį, supažindinti, įvesti svečius į pokalbį. Tai čia yra jau visiškai plikas etiketas, tai yra visas sąrašas, kaip priimti svečius. Labai gerai žinau. Supažindinu. 10 naujų žmonių, visi. Petras, Jonas, Angelė, taip. Saulius, taip toliau, tavo, o tu vienas, kurioje nepažįsta. Jie tavo vardą labai gerai prisimena. Nu, tu jau tikrai ant penkto vardo jau pamiršai taip. Ten pirmo tą vardą. Ką daryti, kai pamiršti vardą? Čia jau nėra stebuklingo metodo, kaip atsiminti, nes jeigu jau pamiršai, tai pamiršai, atsitinka taip. Visiems. O ką, koks stebuklingas metodas nepasirodyti, nepasirodyti kvail... Nu, nes, ta prasme, nepatogiai, nepasirodyti nepatogiai, jeigu visgi pamiršai. Uh-huh. Kaip tinkamai perklausti vardo? Nes kiti po to bijo jau antrą kartą paklausti taip. Vardo, nes, nu, kaip aš čia klausiu, jau pasirodys, koks nevykėlis. Čia yra formuluotės tik tai reikalas, čia nėra kažkokio stebuklingo recepto, kaip, na, kaip pasakyti žmogui, kad aš pamiršau tavo vardą, bet vėlgi formuluotėje ir tam tone, kaip, kaip užduodi klausimą. Nes jeigu prieini, žinok, aš pamiršau tavo vardą, gal gali pasakyti iš naujo, kaip tai skamba. Ir kadangi labai daug vardų, prašau primink savo vardą, aš neįsidėmėjau. Na ir tiesiog, ar prašau primink savo vardą, tai visiškai kitaip skamba. Na, klausyk, aš pamiršau tavo vardą. Tai perklausti, perklausti nėra blogai ir tikrai nėra padaryti. Blogai. Ir ypatingai, jeigu žmonės sumaišo vardus, tarkim, na, ten mane, tarkim, Inga kartais vadina, iš karto reikės ne šipsuotis mandagiai ir tylėti, bet iš karto pataisyti, kad aš Indrė ir toliau bendrauti. Ir yra netgi metodai, kaip įsiminti vardus. Tai, aišku, viena ta klasikinė, klasikinis metodas susigalvoti asociaciją. Ten Tomas Pomidoras iškart galvoja ir atsiminsi. Arba per pirmą pokalbę minutę kuo daugiau kartų pasakyti tą vardą. Na, nekartoti ten jau, kad jau keistai skambės, bet tarkim kokius 3-4 kartus bendraujant su žmogumi pasakyti jo vardą. Ir čia yra netgi dar kita nauda, ne tik, kad įsimins tas vardas, bet vėlgi smegenims yra siunčiamas labai geras signalas ir taip kuriamas ryšys. Ok. Nu va, jau tie, kurie užmirštuoliai, jau žinos, ką daryti. Bet vakarėlį visą laiką yra žmogus, kuris būna įžulus. Na, įsivaizduokim, atvažiavai į svečius ir ten yra koks nors toksai mėgstantis patrolint arba įžuliai bendrauti. Ir čia galvoja, patikrinsim šitą naują svečią. Ir jis yra žulokas, tarkime, neagresyvus. Kaip su tokiu žmogum kalbėtis ir kaip išeiti iš tos situacijos, kad visą tai sutvarkyti etiškai ir mandagiai? Prisimeni, kaip sakiau, kad žmonės jaučia tą tokią autoritetą ir pagarbą, mokantiems valdyti emocijas žmonėms. Emociškai stabiliems. Kai nemaitini kandžių, naglų, piktų, agresyvių žmonių, jų pačių energiją, kai nereaguoja į tai. Ir žmonės, tokius kandžius žmonės, labai dažnai išmuša klausimas, nuoširdus klausimas. Ne tas pasyviai agresyvus, kad kodėl tu čia man taip sakai, bet su nuoširdžiu tokiu rūpesčiu, jeigu išeina tą padaryti. Koks įdomus klausimas, kodėl sugalvoji, kad, nu, vat, kodėl sugalvoji tai pasakyti. Ir jie dažniausiai taip sutrinka. Čia iš tikrųjų pabandykit, kada nors gyvenime mandagiai, nuoširdžiai, iš tos geranoriškos stovyklos užduoti klausimą žmogui, kodėl tu tai pasakėjai. Ir jie dažniausiai neturi ką gal pasakyti ir 80% daugiau nieko nepasakė. Ok. Kalbėjom apie vėlavimą. O jeigu, tarkime, tu esi organizatorius, arba, nu, kalbėkime apie tiesiog, galbūt draugai va susitinka. Yra visą laiką vėluojantis draugas, nu, nepagydomai. Taip. Ir dažnai jisai vėluoja dėl to, kad mes jam nieko nesakom.
Bet kaip prieiti prie to klausimo mandagiai, kad kažkaip tai galbūt, nors sako, kad jeigu tu matai, kad kažkas tai elgiasi etiškai blogai, yra blogas etiketas jį taisyti. Na čia etiketo taisyklė numeris vietas yra nekritikuoti kitų žmonių. Taip, tai kaip dabar elgtis tokioje situacijoje, kad galbūt jisai nevėluotų arba, na, arba pačiam, nes nu, aš turėjau gyvenime tokį atvejį. Turiu draugę, kuri visą laiką vėluoja. Nu, visą gyvenimą vėluoja. Tai realiai, jeigu pasakyti 7, pats atvažiuot 8 ir žinau, kad aš nepavėluosiu, taip. Dar jos reikės taip. Palaukti. Tai nu, tai jau yra, aš nežinau, tai yra gal tiesiog kondicija. Bet... aš manau, nes aš irgi pažįstu sakau. Tai bet ar įmanoma kažkaip sukomunikuoti, tai ar tai jau viskas? Ne, žmonių mokyti nereikia, čia gal geriau yra patiems nepriimti asmeniškai tų vėlavimų, nes jeigu vėlavimai yra asmeniniai kažkokioj tai aplinkoj, tai yra ne profesiniam kontekste, tai jie yra nu, tokie lengvesni, kad tarkim vienas iš svečių labai vėluoja, tai galima tiesiog nekreipti dėmesio ir tas nekreipimas dėmesio jis gali būti išreikštas tokia forma, kad tarkim, na, kadangi tu vėluoji, tai mes visi pradėjom valgyti sutartu laiku. Geras ir aš klausimas. Tau įdėjau į orkaitę, ten tarkim, kad maistas būtų šiltas, tai pasies tau pavalgysi, o tavo dalį. Taip. Ir tai žmogui kaip ir žinutė pakankamai gera, kad aha. Nu va, aš dėl tavęs pasistengiau, tu vėluoji, tai tu dabar sėsk vienas pavalgysi, jeigu nori, nes mes visi jau pavalgėm. Kokią tu įdomią temą palėtėjai, labai noriu čia pakalbėti. Tai pakalbam. Gerai, jeigu tarkime, yra vakarienė, na va, sustinkam visi restorane ir visi yra alkani, žino, kad 5 valandą sustinkam, visi po darbo dienos išalkę ir kažkas vėluoja 5 minutės, kažkas 10 ir visi laukia, kol dar kažkas ateis. Nu, ir ten 10 žmonių ir 3 vėluoja. Kokia yra taisyklė, kiek reiktų laukti laiko, kad užsakyti maistą. Nes, na, visi stengiasi visą laiką būti mandagus ir sulaukti visų. Taip. Bet koks yra tas maksimalus laikas, kur jau galime nebelaukti ir jau pradėti užsakinėti, nes, nu, jau patys kalti, kad vėluoja, vat kaip ir tu sakai. Ar yra kažkokia riba? Šiaip yra apie 15 minučių. Jeigu po 5-15 jau viskas užsako taip, maistą, jis jau pats užsisakys. Užsakinėti, nes 15 minučių yra dar tas vėlavimas toks iš etiketo perspektyvos dar, na, dar okei. Okay. Bet ar čia ir pasimatymam tas pats? Jeigu laukiu 15 minučių, neteina ir nepraneša nieko, tai jau ant 20 minutės galiu apsisukti ir išeiti. Čia geras klausimas iš tikrųjų. Gali? Gali. Nu, gal po 5 minučių nebūtų logiška. Nu, po 5 ne, bet tarkim po 20, ypatingai, jeigu nekelia ragelio ir nieko netrašo, ten neskaito žinučių. Tai galiu sakyti, nu, tai aš neplanuoju čia valandą sėdėti. Okay. Kaip ir gali. Atneša maistą prie stalo. Na ir tarkime, užsisakėm visi patiekalus, tie patys 10 žmonių. Taip. 7 atnešė, 3 ne. Ar gali jau 7 valgyti? Žiūrint kokia, irgi kokios aplinkybės. Tarkim, jeigu yra ribotas, tai yra verslo kažkoks susitikimas ir yra ribotas laikas, kad mes ten tarkim po valandos turim išsiskirstyti. Tai tada taip, šiaip pagal etiketą reikėtų sulaukti visų prie stalo esančių maisto, bet čia yra tuo atveju, jeigu restoranas dirba tinkamai, nes kartais tas maisto laukimas gaunasi, kad tie, kurie laukia, jaučiasi nejaukiai ir tie, kurie jau su maistu, valgi šaltą maistą. Tai tas tarpas yra labai didelis. Tai jeigu personalas pasako, kad tarkim dar reikės 50 minučių palaukti, iki maisto, tai tada jau geriau pradėti valgyti. Ir ypatingai, jeigu pas mus kažkaip yra įprasta, kad tai valgyk, viskas gerai, nieko čia tokio. Tai jeigu kitas žmogus paragina, tai nereikia kuklintis. Aš gal sakyčiau, jeigu valgom dviese ir tarkim vienam atnešė, kitam ne, tai pirmas darbas yra personalo paklausti, kiek laiko užtruks atnešti kitą patiekalą. Ir šiaip, jeigu netgi pasako, kad 15 minučių. Galima paimti ir pasakyti, kad prašau tada mano lėkštę padėkit šiltai ir kad mes galėtume kartu valgyti. Okay. Vėlgi, šnekėjimas, bendravimas. Šnekėjimas. Aptarėme mes ateimą į svečius, bet ar yra skirtumas, na, įsivaizduokime, mergina ar vaikinas eina pirmą kartą susipažinti su savo partnerio tėvais. Kaip tokio atveju elgtis? Ar yra skirtumas tarp to, ką mes jau aptarėm?
Yra viena papildoma detalė, kad reikėtų palaukti, kol jie pirmieji išties ranką arba inicijuos pasisveikinimo būdą. Nes asmeniniam pasaulyje, asmeniniam gyvenime, etiketas yra toks, kad pirmenybė yra vyresniem amžiumi ir moterims. Versle visa tai negalioja, versle yra tik tai rangas ir hierarchija pagal svarbą asmens, bet asmeniniam gyvenime amžius ir lytis yra svarbu. Tai tarkim, einant susipažinti su tėvais, aš pati esu padariusi šitą klaidą, na, ne su mano vyro ten giminė, bet tiesiog su vyresniu žmogumi susipažinu, ir aš pirma dar nieko ten neišmananti, pirma ištiesiau ranką ir aš tuomet gavau komentarą, kad man reikėjo palaukti, kol ta moteris išties ranką. Ir aš atsimenu visam gyvenimui šitą. Nes tai yra senoji. Vyresnė moteris, taip. Taip, ir vyresnė moteris, ir čia yra va ta senoji karta, kuri tai, dar išmano. Išeina taip, jeigu aš ateinu pas, tarkim, savo merginos tėvus, pirmą kartą pažindintis, aš laukiu, kol jos tėtis, teoriškai. Išties ranką, o jeigu neišties, tai ir stovim tokie du. Tai va, čia tą ir norėjau pasakyti, teoriškai taip. Bet praktiškai, kadangi šios etiketo taisyklės mažai kas žino. Primirštos ir mažai kas jas žino. Tai tikrai yra geriau tiesti ranką pačiam, negu likti, va taip stovėti. Stovi dviesi. Taip, taip, nes tada žmonės, kurie nežino šių taisyklių, tik tai gali priimti, kad va, su manim nesisveikina jaunesnis, kuris nesilanksto man, žodžiu, nerodo pagarbos. Tai su tėvais... Viskas tas pats atsinešti kažkokią, tai mažot galima, va, tarkim, mamai gėlių atnešti, tai yra dėmesio parodymas, pasisveikinti, paklausti, kur galiu. O pasisveikinimas bučinukai žanduką ar toksai, labai dieną? Čia vėlgi priklauso nuo žmonių, nes asmeninis... Kad neperlipti tos ribos. Nu, yra, pagal etiketą yra viskas labai paprasta, kai žmonių nepažįstam, spaudžiam ranką. Ir viskas. Okay. Ir nėra kažkokių tai išlygų tam. Bet... Kadangi tai yra asmeniškai labai santykiai. Ir jeigu ateina mama, tai labas, kaip gera tave matyti ir nori apsikabinti. Tai faktas, kad nereikia jos stumti ir ties rankos. Okay. Gerai. Dar įdomi kategorija. Įsivaizduokime, kad turi vyras, pavyzdžiui, vaikų arba moteris jau vaikų. Ir tokie santykiai yra. Kaip turėtų vykti pažintis su partnerio vaikais ar su partnerės vaikais? Ar tam yra kažkokios taisyklės? Šia etiketo pusės nelabai. Ne, čia toks labiau gal santykių klausimas ir iš etiketo perspektyvos, tai tas pats pasisveikinimo gal procesas, kad supažindinimas, pristatymas. Okay, supratau. Keliaukim prie įprasto gyvenimo gatvės. Ir tiesiog tai, ką sutinkam kiekvieną dieną. Taip. Pasimatymus praėjom, šeima, draugai, aišku, o dabar nepažįstami žmonės. Su jais etiketo labiausiai reikia. Būtent. Ir dabar palieskime tą temą, nes čia turbūt yra didžiausia dalis to viso nesusipratimo kartais gatvėje, vat kaip ir tu sakai, to skubėjimo, stumdymuose, nes daugelis tiesiog nežino, kaip tinkamai elgtis. Ir aš papasakosiu istoriją, nuo kurios ir pradėsim. Gyvenau aš 10 metų daugiabutyje, aš gyvenau 12 aukšte, kaimynas gyveno 2 aukšte. 10 metų aš su juo sveikinus, jisai niekada su manim nekarto nėra pasisveikinęs, visą laiką būdavo nuleidęs akis ir vat taip mes draugiškai 10 metų ir gyvenam. Visos mano pastangos buvo tiesiog sveikintis kaip su siena. Kaip turėtų atrodyti keliavimas lifte savo namuose, tuose, kuriuose tu gyveni toj laiptiniai, arba pavyzdžiui prekybos centre? Ar yra tame skirtumas, nes, nu, gerai, mes gyvenam daugiabutyje, tai automatiškai matom tos pačius žmonės, lipam laiptais, taip toliau, jau lyg natūraliai vystosi kažkokia tai pažintis ir mandagumas pasisveikinti. Bet tarkime, kylų lifte Ozo prekybos centre. Ar, nu, retas iš viso, kas užėjęs pasisveikina, bet ar turėtume tai daryti? Šiaip idealiu atveju tai turėtume. Bet čia vėlgi, čia daugiau amerikietiškos kultūros dalykas sveikintis ir rodyti dėmesį kitiem. Mes iš vis nesam linkę rodyti dėmesį kitiem, nepažįstamiem ir stebėti aplinką. Čia yra turbūt didžiausia mūsų kultūrinė spraga, tas akių nuleidimas, susigūžimas ir galvojimas tik apie save. Ir koks skirtumas yra su kaimynais, tai tikrai taip.
Vienas dar dalykas, kurį labai gal svarbu suprasti, mokantis etiketo, domintis etiketo ir įsidegiant į savo gyvenimą, kad etiketas yra skirtas taikyti mums, kad aš jo laikausi, o kaip elgiasi kiti, manęs neliečia. Tai yra mano reakcija, mano sprendimas sveikintis ar nesisveikinti, ir kad kitas nesisveikina, tai yra jo sprendimas. Ir kitų neetiškas elgesys nėra mūsų atsakomybė. Čia kaip aš 10 metų sveikinus, taip. Ir svarbu, aš gerai dariau. Taip, bet iš esmės taip ir yra. Aišku, čia jau rimtas toksai kaimynas, jeigu per 10 metų neprasilaužia. Nesugebėjau prakalbinti. Nes dažniausiai vis tiek žmonės anksčiau ar vėliau prasilaužia, ypatingai kas turi vaikų, tai man pačiai daug istorijų yra pasakojo, kad kai va tokie žmonės, kurie nesisveikina ir vaikai su jais pradeda sveikintis, jie tada labai susigėsta ir tada pradeda irgi jau sveikintis. Tai... Bet šitas gerėja, aš čia prisimenu, kažkada prieš porą gal žiemų irgi savo Instagram'e pasakau, kad ėjau mišku tiesiog viena, išėjau pasivaikščiot ir buvo didelės pusnis ir ta kelias tiesiog vienam žmogui praeiti. Aš 3 kartus įlipau į pusnį praleisti kitą žmogų, nei vienas iš jų nei pažiūrėjo į mane, nei pasakė ačiū. Ir aš, mes dviese tą miške. Tai aš ką, aš nematoma, kad aš čia to įpusnydavo ir dėl tavęs to. Aha, o kas turėtų praleisti? Ot kaip susitarti, kaip intuityviai suvokti, kad turėtų kažkas įpusnį lipti, o kažkas ne? Kad čia net nėra taisyklės, iš tikrųjų kažkaip tos situacijos tokios savaime, kuris gerai. Pirmas įlipo, tas ir praleidžia. Nu, nes... gerai, o gatvėj, tarkimai, nuo šaligatvio, Gedimino prospekto, eina trysia susikabinę rankom. Nu ir man nėra kur, nei sieną, kur man čia, į gatvę, į krūmą šokti, į tą medį apsikabinti. Kaip turėtų tokioje situacijoje? Žmonės, kurie laikosi kažkokių tai mandagumo principų, jie ir pasitraukia. Kai susitinka 2 tokie, jie buvo pasuka pečius, jie buvo pasitraukę. O tie, kurie eina keurai, kas tikrai daug tokių yra, nu, jų mes nepakeisime. Tai gal tiesiog, kai jis eina keurai sustoti, taip ir atsistoti ir žiūrėti šiaip labai, labai man pasimatė, kai dabar mano vaikui 2 metai, tai čia netaip seniai viskas vyko, kai aš su kūdikiu nuvatį gimusiu su vežimu, ten per dieną 4 valandas vaikštai laukia. Ta pašte su vežimu nėra lengva šiaip praeiti, nes mes gyvenam mieste, tai daug žmonių, daug šaligatvių, daug bortų, daug laiptelių, ta. Ten tarkim, kad palaikyt duris, kas nors palaikytų duris, nu, koks 1 iš 5 turbūt. O kiti, va, pavyzdžiui, kaip mamas, nu, visi matė tą scenarijų, kur mama ten su viena ko duris laiko, tada su kita vežimas stumia, tada ten jau visa tokia suplukus, šiaip ne taip įeina ten kažkokią parduotuvę, o visi kiti tiesiog laukia. Ne tai, kad duris palaikytų arba ir padėtų, bet... Ir arba dar lenda per tarpą, kad pirmingiai. Gal spės. Tai daugiau atidumo reiktų, ne? Atidumo, tai ne tai, kad daugiau, o labai daug. Nu, pas mus tikrai yra didelė spraga su tuo atidumu ir aplinkos stebėjimu, kad gal kitam vat, kažką galėčiau palengvinti. O kaip su tais laiptais, kaip jie vadinasi, elevatorius, kai leidžiasi žeminti automatinį taip, laiptai. Taip. Kokioje pusėje reiktų stovėti? Dešiniai. Dešiniai pusėje, ne? Taip. Kad jeigu yra koks nors skubantis, kad jis galėtų paspartinti ir lipti greičiu. Žodžiu, neatsistoju kaip stobrys per visą teritoriją. Bet Lietuvoje, aš nežinau, gal šiuo 20 metų gal ateis. Atsistoju ir atsiprašau, nuo ko nori. Kur skubim. Ok, tai reiškia, dešinė atsistoju taip, ir taip. Leidžiu žmonėm praeiti, kurie skuba. Nu jo, šiaip tai normalu būtų. Nu, bet šiaip Europoje tai yra normalu, vakarų Europoje tai yra visiškai normalu. Dabar dažnai gatvėj matom žmonių prašančių pinigus. Ir kartais įžūliai. Jeigu esi iš tų, kuris nu, nelabai tiki arba nelabai nori, kaip tinkamai reaguoti? Tiesiog nepraeiti, kaip žmonės ką daro, tai apsimeta, kad nemato ir paspartina žingsnį ir praeina, jeigu nenori nieko duoti. Bet galima lygiai taip pat, nestapnant savo žvilgsnio, sakyti, kad gaila šiandien negaliu tau nieko duoti. Čia tas pasliečia ir visas tas paramos organizacijas, kurios gali paramos istoriją. Organizacijom turi labai gerą triuką, kurį pati naudoju. Ypatingai tose prekybos centruose, kur tik įeini ir jau gaudo tave, kad... Nu jau, aš tau papasakosiu istoriją, tai po to gerai pakomentuoju. Tai šitą aš pati naudoju, kad aš sakau, laba diena,
aš jau aukoju visą organizaciją ir nai. Iš tikrųjų, šita praktika atsirado iš realios situacijos, nes aš iš tikrųjų vieną organizaciją ten seniausiai pervedinį ten tam tikrą sumą ir kai aš sutikau tos žmonės, kad va, mes čia tokia organizacija ir norim, kad persakau, aš jų pervedinį. Ačiū. Ir aš tai galvoju, čia ir su visais galima taip daryti, nes iš tikrųjų tai yra labai mandagus ir labai paprastas, buvo, okay, melu paremtas, bet čia toks melas. Aš manau, kad kiekvienas žmogus turi teisę spręsti, kam jisai aukoja. Ir taip. Tai turėtų būti neperšamas dalykas ir jis neturėtų jaustis blogai dėl to, kad jis nenori paukoti vienam ar kitam, nes nu, visiems nepopriaukosi. Na, arba va, irgi labai geras atsakymas yra, kad šiuo metu aš esu pasirinkus kitą organizaciją. Mhm. Aš nesenai buvau, čia nesenai, tai prieš pusę metų, bet atvažiavau į prekybos centrą. Išlipiu iš automobilio, prieinu, stovi su karučiu, su Ukrainos vėliava, paukiokit, ukrainietiškai, rusiškai, jie prašo tų pinigų, praeinu pro juos, užeinu į vidų, raudonas kryžius prie įėjimo. Tada apsiperku parduotuvėje, išeinu prie kasų, jau išėjus už kasų, maisto bankas. Išėjus jau iš parduotuvės, vėl tie patys ukrainiečiai, susidėjau produktus, vežimą vežu ir prie vežimo stovi seniukas. Ir matosi, tikrai, nu jau toks varganas, jau tikrai jisai ir prašo padėkit man. Tai vat, jam ir aš nunešiau kelis eurus ir daviau. Bet kas man buvo paradoksalu, kad vieno apsipirkimo metu, nu realiai, jeigu visiems aukoti, tai jau tu turi taip atsinešti tą krepšelį ir taip paeiti per keturis vietas, nes nu, tai turi pasirinkti. Tai va tiesiog tas mandagumas, ane, pasakyti arba aukojo, arba tiesiog pasirinkėsi su jau kažką tai kito. Kažkaip va, yra šita tokia nuostata, kad pasakyti neigiamą atsakymą yra ne va tai nemandagu. Nu, jautiesi blogai, kad lyg kažkam tai kažko tai čia atsakėjai. Tai va čia ir yra tas turbūt didžiausias gyvenimo pokytis, kad kai suvoki, kad gali sakyti neigiamą atsakymą ir nesijausti dėl to blogai, tuomet prasideda nauja era. O kaip išmokti sakyti ne? Išmokti mandagias frazes. Ir pasakant mandagias frazes, nes kodėl žmonės bijo pasakyti ne, nes nežino, kaip tą pasakyti. Kaip tą pasakyti, kad neįsižeistų. Ne va tai. Bet iš tikrųjų tas įsižeidimas, jis dažniausiai net neįvyksta kažkoks, jeigu tu, va, organizacijos kažkokios tai žmogui pastatytam, tu pasakai ne, nors asmeniškai įsižeidžia kažkaip. Nu ne. Mes tiesiog kažkaip labai, aš nežinau iš tikrųjų, iš kur tai atėjo. Kodėl taip yra, va, tas neigiamo atsakymo prieštaravimas, neigiamas atsakymas, jisai yra toks, nu, kaip baubas mūsų kultūrai, kad va, kaip čia dabar aš atsisakysiu, gal tai pasakysiu ne. Gal tai atėjo nuo vaikystės, kai kažkas tai makaronai nukrisdavo, ant mūsų rėkdavo ir vis kiekvienas neigiamas kažkaip, dalykas mums asocijuojasi kaip kokia bausme. Kažkaip taip. Bet šiaip tos mandagios tokios frazės užtikrintos, žiūrint į akis, matant žmogų, ne ten slepiantis kažkur ir nemurmant, kas irgi tas murmėjimas irgi yra kultūrinės mūsų bruožas, viską panosim kažką šnekėti, tai tiesiog laba diena, ačiū ne, ir nereikia teisintis. Irgi tie pasiteisinimai ir istorijų pasakojimai, kodėl vėluoju, kodėl to nedarau, kodėl ano nedarau, yra nereikalingi. Tarkim, netgi, kai reikia, na čia geriausias pavyzdys, kai tarkim, negali dalyvauti kažkokiam renginiui. Ir pradedi pasakot, kodėl tu negali dalyvauti. Nereikia to pasakymo. Labai ačiū už kvietimą, gaila, tuo metu neturėsiu galimybės atvykti. Ir viskas. Tai čia lygiai tas pats yra ir su šiaip bendru to atsisakymu suvokti, kad pasiteisinti nereikia. Na pas mus žinai, kaip priimta atsisakyti, kitą kartą nepakvies. Tai dėl to ir po to ieško pasiteisinimų, kad po to pakviestų. Nu, bet deficitinis marketingas irgi yra. Nes kai jau ateini, tai... Tai kaip tu galvoji, kur eina visas... kokia yra etiketo tendencija žiūrint į ateitį, žinant, kad jinai iš esmės blogėja, bet ar yra kažkokių tai prošvaiščių, kad pagerės ir kaip tu įsivaizduoji, tai galėtų gerėti? Aš kaip tik sakyčiau, kad jinai gerėja. A, ok. Pavyzdžiui, labai elementarus pavyzdys, kai manęs dar nebuvo eterį, nebūdavo renginio, kuriame žmonės taurės laikydavo už kojelių. Dabar aš nuotraukos renginių nematau
beveik niekada taurių, kurios yra laikomos už to burbulo, ne už kojelį. Mhm. Tai vadinasi, ta informacija netėjo, nu, tai vien mano veikla, mano Instagram augimas, mano karjera ant to pasistatė. Tai poreikis yra. Aišku, kad yra. Matai, tai labai džiaugiuosi aš dėl to. Nes aš iš tikrųjų taip. Sakyčiau, kad tai labai svarbu ir ypatingai svarbu mokinti vaikus, nes aš pastebiu asmeniškai vat, kieme labai daug vaikų tujina, labai daug vaikų nesisveikina pirmi. Ane, nors iš tikrųjų atrodytų, mane mokindavo visą laiką, pamenu, pamatai vyresnį, pasisveikink, labą dieną, labas vakaras, atsisveikink. Dabar aš to pasilgstu ir pasigendu, žinai, tai man gal toks įspūdis susidarė, matai, kai tu tame esi, tai tu iš karto pastebi tuos skirtumus, tai labai faina girdėti, kad tai gerėja. Tai ir šiaip mes atsinešam tas tokias, na kaip ne... Ne įžvalgas, bet mes matom lygiai tą patį pasaulį, kuris ir sveikinasi, ir dėkoja, ir kad viskas yra gerai, ir kad perkant kavos ir baristą galima pakalbinti, ir nereikia ten akių nuleidus kažkur panosim paburbėti. Kad viskas su tuo yra gerai, mes iš vis pradedam laisvėti bendravime, kitų žmonių matyme, kad mes jau galim tą daryti. Ir aišku, gal norėtųsi, kad sparčiau viskas tas vyktų, bet kažkoks jau mini pokytis, tai aš manau, kad tikrai yra. Ir kai žmonės sako, kad etiketas yra nesvarbus, ar kad ten labai mažas toks labai kažkoks nišinis reikalas, tai kai jo neišmanai, tai atrodo, kad tai yra visiškai tokia maža, nereikšminga gyvenimo detalė. Bet kai jį pradedi taikyti praktikoje, ne išmokti, ne čia paklausyti podcast'o, bet kai pradedi taikyti praktikoje, tai tada supranti, kad nereikia jokių ten psichologijos žinių, jokių ten didelių mokslų, jokių ten savaitgalio stovyklų, kad išsivalytum ir ten kažkokį savo gyvenimą pakeistum, bet tai yra visiškai praktiniai, paprasti metodai, kaip pagerinti savo gyvenimo kokybę. Ir netgi yra labai fainas tyrimas, kuris įrodo, kad bet kokioj profesijoje, bet ką veikiant, 85% sėkmės sudaro taip, kaip mes komunikuojam, kaip mes bendravom su kitais žmonėmis. Nu, matai, šie laikai nebent esi širdies chirurgas, tada jau kita tema. Šie laikai yra socialinių tinklų laikai ir viskas vyksta per susirašinėjimus, tai komunikacijos spragainai tik didėja, todėl tai tampa deficitu. Todėl aš tavęs paklausiu, kokius tris dalykus tu pasakytum žiūrovam, kuriuos jie turėtų pradėti daryti, kad jų gyvenimas pagerėtų. Nu, trys smulkmenos, kurios tu manai yra labai svarbios iš etiketo pusės. Mm-hmm. Gerai. Aš galiu 33 pasakyti, bet gerai. Tai pirmoji turbūt išsitiest. O, išsitiesiu. Ne tiesiog, ne tai, kad tiesia nugaras stovėti, bet bendraujant su žmonėmis, atsistoti visų kūnų prieš juos. Atiduoti visą dėmesį pokalbiui, kuriame dalyvauji. Nes šito žmonės nebemoka. Jie dairosi pro šonus, jie ten tikrina telefonus. Šitas tikrai dingsta ir tos vat, mūsų technologijos atima šitą iš mūsų. Ir tas bendravimas netgi elektroniniais laiškais, socialinėse tinkluose žinutėmis, jis irgi gali būti paremtas etiketu. Ir aš kaip sakau, iš vieno meilo galima pasakyti, kaip seksis su žmogum. Bendrauti ir kaip seksis su juo dirbti. Tai tu nori pasakyti, kad mes turėtume su žmonėm bendrauti taip, kaip mes šiandien bendraujam su tavim laidoje. Taip. Nes mes vienas kitam dėmesį skiriam. Taip. Tarsime 100% realiai. Tai realiai va taip turėtų žmonės ir tarpusavį bendrauti, kad ir kasoje ir bet kur kitur. Nes kas atsitinka, kai mes taip bendraujam? Mes kitam žmogui paliekam gerą emociją, gerą jausmą. Yra tas pasakymas, kad žmonės neatsimena, ką mes šnekam, jie atsimena, kaip mes priverčiam juos jaustis. Ir kai mes atiduodam visą dėmesį, tai reiškia visą kūną, be jokių pašalinių taip. Dalykų, dirgiklių, mes bendraujam, kitas žmogus užfiksuoja, kad man fainai su juo būti, man fainai su juo pašnekėti, aš galėjau pasi čia va kažką dar papasakot. Ir
kai ateina momentas, kai reikia kažkokiu tai kurti draugystės, kurti darbo santykius, ieškoti partnerių, kurio žmonės mes prisimenam. Su tais, kuriais buvo gerai. Su tais, su kuriais buvo lengva ir fainai bendrauti. Ir neišmanant etiketo, atrodo, kad jis neegzistuoja. Nu, kad jo tiesiog nėra. Jeigu nieko apie jį nežinai, atrodo, kad jo nėra. Gal ten pamatysi, na va, kaip sakai, ten duris atidarant ir galvosi, kad čia etiketas. Bet kai išmanai etiketą, labai labai greitai pasimato, kas taip pat jį išmano. O kai tie žmonės, kurie visiškai nieko nežino apie etiketą, jie tiesiog sako, kad man su tuo buvo labai smagu bendrauti, su tuo žmogum labai smagu bendrauti, va, tas labai malonus žmogus. Ir beveik 4 kartus iš 5, tie, kurie moka kokybiškai bendrauti, jie žino nors kažkiek etiketą. Ok, pirmas. Pirmas. Dar du. Laikyti dėmesį. Antras. Antras yra nesakyti savo nuomonės, kai niekas jos neprašo. Na, tu čia labai sunku. Taip, taip. Nedalinti patarimų, kai niekas jų neprašo. Ypač savo merginai. Arba žmonai. Arba neduoti, nesakyti, ką daryt, kol jinai nepaprašė. Išklausyt, pasakyt taip. Čia, aš sakau, aš tikrai negaliu sakyti, kad... Čia mes, man atrodo, kalbėjom kažkokio podcast'e, buvo šitą temą, kad, nu taip. Bet čia aš labiau kalbu apie tos situacijos, kai, tarkim, yra visokios, na, mamos, tarkim, kai sulaukia visokių patarimų, kaip auginti vaikus, ten... Nu taip. Kaip ten tau darbe elgtis, kaip ten lalala. Žmonės, kuriems reikia patarimo, kuriems reikia nuomonės, jie tos nuomonės paprašo, jie jos ieško. Jie pasako, ką tu manai, arba gal tu turi kažkokią tokią patirtį. Bet kai mes dalyvaujam pokalbį, išgirstam kažką, kas mums surezonuoja, kad o, aš irgi tokia situacija buvau. Ir ką mes pradedam daryti? Mes iškart nukertam to žmogaus kalbą ir sakom, o man tai buvo taip. O mano geresnė istorija. Taip. O man buvo blogiau. Ir mes kol laukiam, kol galėsim pasakyti, nu, žmogus kalba, mes jau net nesifokusuojam, mes nebesifokusuojam, nes mes jūs pirgam, kad kol jis tik padarys pauzę, kad įkvėptų oro, ir mes tada, o man tai va taip, o aš tai turiu tokią istoriją, o man tai ten tas, o tu žinok, daryk taip, nes man tai tikrai taip veikia. Nebūtinai. Ir nesvarbu, kad žmonės išgyvena tas pačias emocijas, tas pačias situacijas, ten tarkim, na, paprasčiausias turbūt pavyzdys yra vaiko gimimas ir auginimas taip, kad gimtų vaikas, turi jį pagimdyti, ir kiekviena moteris turi savo istoriją. Bet tai nereiškia, kad tu savo istoriją ir savo jausmais, savo emocijom patirtom turi užgošti kitos moters tą pačią istoriją. Vien dėl to, kad tu jau 3 kartus tą darai. Ok. Neduoti patarimo neklausus. Šiaip šitas tikrai yra labai sudėtingas dalykas. Labai sudėtingas. Na, čia prigimtinis dalykas. Žinai, kodėl? Nes visi yra žmonės taip sutverti, jog jiems įdomus tik jie. Ir dažnu atveju kitiem mes nesam įdomus. Ir va čia visi klysta, nes daugelis bijo daryti tam tikrus dalykus gyvenime, sprendimus, to pačio viešumo bijo. Lygiai tas pats turbūt su etiketu pasisveikinti lifte ir taip toliau, nes galvoja, ką apie mane pagalvos. Nieko apie jūs nepagalvos, niekam jūs neįdomus. Jūs pasisveikinsis, išlips iš lifto ir apie jūs pamirš. Bet jūs jau padarysite visai sau geriau dėl to, kad jūs pasijusite geriau dėl to, kad tai padarėte. Žmonės visai galvoja tik apie save. Ir kai šitą žmonę suvokia, nu, kur kas lengviau pasidaro. Ir tada tu supranti, kad ką aš papasakosiu, nu, jam 100 metų. Jis savo gyvenimą gyvena. Bet čia aš kalbu apie ypatingai svetimą. Jau kai yra artima aplinka, tėvai, šeima ir taip toliau, tai visai kita. Kad... Bet vėlgi kokybiškas klausimas yra labai stiprus įgūdis. Labai stiprus įgūdis. Ir... Girdėti. Ir dažnai skirtumas yra tarp klausyti ir girdėti. Nu, kartais užtenka ir klausyti. Yra tokių žmonių, kur tiesiog užtenka ausis tam jiem atkišti, nes kai jie ten gyvena geriausią savo gyvenimą. Bet iš tikrųjų, išugdžius va tą įgūdį, nepiršti savo istorijų, girdėti, klausyti, nu, pasikeičia gyvenimą 100%. Gerai. Ir nes trečias. Nes santykiai kokybiškėja. Ir trečias. Štai man tu tokia esminiai, laikyti tą dėmesį. Nu, gal kažką paprasto, ką mes galėtume daryti kiekvieną dieną iš elgesio pusės. Iš etiketo vat, kažkokios taisyklės. Vat, tiesiog, vat, ką kiekvieną dieną galėtume daryti, nuo ko, jeigu visi pradėtų daryti, gyvenimas pasidarytų gražesnis. Tai va ta
aplinkos stebėjimą, jeigu visi įsidėktų. Apie ką mes ir išneikėjom. Pasisveikinimą su kaimynu, atsiprašymą, kai užkliudai žmogų, rankos pakelimą, kai kas nors tave gatvėje įleidžia, rankos pakelimą, kai eini per perėją. Aš nekalbu apie tą šviesoforinę, kur minė eina, bet kai mašina sustoja viena praleisti vieną žmogų, tikrai nėra sudėtinga pasakyti ačiū. Tokios smulkmenos, ar kai žmogus palaiko duris, pasižiūrėti jį, pasakyti ačiū. Tokia čia bazė tokia, kur tikrai dar mums trūksta. Šitą įsidėkti kasdienybę nėra sudėtinga. Tiesiog tokie paprasti dalykai, kurios kuklinamės, bet galėtume paimti ir daryti. Labai gerai sakai, kuklinamės, mes jos daryti iš tikrųjų, bet kodėl aš nežinau. Nes atrodo, kad jeigu kitam žmogui nepažįstamam kažką pasakysi, tai kažkas tai blogo atsitiks. Ir kur tiesiog žmogui daugiau pasidomėti apie etiketą? Tai kur tave rasti? Ir galbūt yra dar kažkokių šaltinių, kur tu sakytum, vat, nu, ten būtų protinga paskaityti, nežinau, užsienio ar panašiai. Tai mano didžiausias turbūt darbas ir mano pasididžiavimas tai yra mano platforma, kur yra įrašyti mokymai, kur aš juos esu adaptavus Lietuvos kultūrai ir prie jų dirbus nemažai, kad turėčiau skirtingų temų, tai mano visiškai top yra kursas apie bendravimo etiketą, tai nuo jo ten visiems reikėtų pradėti, kas yra ir nuotolinio bendravimo ir, ir aš jau net ir moterim tokio elegancijos kursas rašys ir tėvam, kaip mokyti ir ugdyti vaikus, yra jungtinis kursas su šeimų edukatoriu ir šitas, tai modernus etiketas LT yra mano platforma. Modernus etiketas.lt. Taip, .lt ir ten yra visi mano mokymai. Aišku, aš Instagram'e irgi ten labai daug savo mačiau, aš tave ten yra daug. Taip, tai ten mano pagrindinė platforma. O šiaip, aš pati mokiausi pas britus ir pas amerikiečius, ten tokio jungtiniai programai, tai nežinau, jeigu reikia, aš galiu tokią knygų gal, nes... Galime įsidėti aprašymą. Būtų įdomu, žinai, kokia... Kelias tokias knygas, kurios vat, šio laikinio etiketo standartus atitinka, kur naujos knygos, kur įdomios knygos ir kur galima tikrai pasidomėti. Ok, super. Galime įdėti linkus. Ačiū tau, Indrė. Ačiū visiems, kurie klausėte. Kaip visada, nepamirškite uždėti laiko, paspausti, prenumeruoti mygtuko ir parašyti komentaro bent jau širdutės. Kas padės mums aukti ir susimatysime su jumis jau kitą sekmadienį vakare. Iki.